Diena, malonu visus matyti. Pirmiausiai noriu pasveikinti kai kurias lygas su sezono pabaiga, o visus su solidžiu Lietuvos krepšinio jubiliejumu. Kaip jau yra ir tapus tradicija, šiemet taip pat bus surengtas renginys šią progą Žalgirio arenoje. Vadinasi, K25, taip kad visų jūsų laukiam ir vakare. Dabar, kad pradės šią konferenciją, norėčiau informuoti, kad šiai dienai mes turim 126 Lietuvos krepšinio federacijos narius. Tam, kad būtų priimti sprendimai, reikalingi 63 čia dalyvaujantis. Taip kad mes lygiai tiek ir turim. Taip kad kvorumas yra ir galim pradėti. Kaip vaistinė viskas. Pagal visą reglamentą turėtume išsirinkti konferencijos pirmininką ir sekretorę. Tai yra pasiūlymas pirmininkų išrinkti visiems pažįstamą Kęstutį Pilipauską, o sekretorę advokato kontoros Eleks Valiūnas ir partneriai advokatė daktarė Evgenija Vienažindytė. Tai jeigu yra kokių kitų pasiūlymų, prašom, jeigu ne, tai ar balsuojam, arba bendrų sutarimų. Bendrų sutarimų, tai ačiū, jeigu galima, prašom. Diena visiems. Ačiū už pasitikėjimą. Pasistengsiu, kad šita konferencija vyktų kaip ir anksčiau sklandžiai, konstruktyviai. Jeigu bus ginčių, aš manau, kad dėl to turbūt rengiasi organizatoriai teisėjai, kad kiek įmanoma su mažesniam laiku ir jeigu sąnaudom, mes išspręstume klausimus. Tai tiesiog turim priimti eilę tų reglamentinių punktų. Jūs matote turbūt darbotvarkę.
Bet pirmiausia balsų skaičiavimo komisija. Aš tikiuosi, kad ji neturės daug darbo šiandien, jeigu mes dirbsim vieningai ir daugumą klausimų gal bus galima išvengti labai tikslaus balsų skaičiavimo, nes paprastai tas bendrų sutarimų. Bet tik primenu, kad šiaip visi klausimai priimami paprasta balsų dauguma, išskyrus klausimus susijusius su įstatų pakeitimais, kurie, žinot, reikės 2/3 nuo dalyvaujančių balsų už, kad įstatų pakeitimas būtų priimtas. Tai į balsų skaičiavimo komisiją siūlau. Komisija rinkti iš 4 asmenų, siūlau Živilę Bilevaitę, Gintarę Gražienę, Astą Intienę ir Justiną Liudinską. Tai ar būtų prieštaraujančių, ar būtų noras papildyti šią komisiją dar kitais nariais. Tai siūlau gal prabalsuoti, tiesiog parepetuosiu, kaip veikia tos mūsų kartelės. Tai aš už tai, kad tokios sudėties komisija balsų skaičiavimo patvirtino. Tai aš siūlau, gal neskaičiuoti, bet tiesiog kas prieš. Kas prieš, susilaikė, žodžiu, kortelių sistema veikia, galime pradėti darbą. Tai dėl darbotvarkės, jūs matote ją ekrane, ar būtų kokių pasiūlymų dėl darbotvarkės? Nematau, reiškia, darbotvarkę taip pat galim priimti bendrų sutarimų, taip? Ar yra prieštaraujančių dėl darbotvarkės tvirtinimo? Nematau. Gerai. Kitas darbotvarkė patvirtinta, reiškia, reglamento tvirtinimas konferencijos. Žinoma, standartinė procedūra, siekiant per daug neišlaškyti jūsų laiko ir netim daug to brangaus sekmadienio, tai vienu klausimu konferencijos dalyvis gali pasakyti 2 kartus. Siūlymas, aišku, reikės jūsų pritarimo. Pirmajam prisisakymui skiriama maksimaliai 5 minutės, antrajam 1 minutė. Ir ko gero mato dar pilną reglamentą pasisakymų ir diskusijų. Ar, gal tada nepiks juristai, jeigu klausyt atvirkščiai, ar yra prieštaraujančių? Nematau. Žodžiu, taip pat galim tvirtinti bendrų sutarimų. Ačiū. Taip, 4. Klausimas. Iš jūsų turim 17, bet matot, tempas pakankamai geras. Tikiuosi, mes jį išlaikysim. Malonioji konferencijos dalis. Tai Lietuvos krepšinio federacijos nusipelnę žmonės bus apdovanojami medaliu už nuopelnus Lietuvos krepšiniui. Tai kviečiu Arvydą Sabonį, prezidentą, įteikti apdovanojimus. Krepšinio federacija norėtų, Lietuvos krepšinio federacija norėtų pagerbti Lietuvos krepšinio nusipelniusius asmenis bei krepšinio organizacijas, kurios negalėdavos laiko ir jėgų visomis pastangomis puoselė krepšinį Lietuvoje. Pirmasis apdovanojimas už nuopelnus Lietuvos krepšinį. Lietuvos krepšinio federacijos padėkos ženklo apdovanojimas ilgametis Kauno krepšinio mokyklos Aisčiai direktorius Algis Pučinaitis. Kuris šiandien padarė 15 dieną atvykę kalbėjimą 30 metų jubiliejų. Jubiliejus. 40 metų jubiliejaus proga Lietuvos krepšinio federacijos padėkos ženklų ir apdovanojimas buvęs ilgametis Lietuvos krepšinio federacijos darbuotojas bei tarptautinės kategorijos krepšinio teisėjas Tomas Jasevičius. Metų jubiliejaus proga Lietuvos krepšinio federacijos padėkos ženklų apdovanojamas teisininkas daktaras Julius Zaleskis, kuris daugelį metų talkino ir padėjo Lietuvos krepšinio federacijai teisiniais klausimais. Lietuvos krepšinio federacijos padėkos ženklų už ilgametį nenutrūkstamą krepšinio plėtojimą, paramą bei krepšinio tradicijų puoselėjimą Šiauliuose apdovanojamas Alfonsas Armalas.
galbūt apdovanojimas bus perduotas. Taip pat, Lietuvos krepšinio federacija nuoširdžiai dėkoja už krepšinio populiarinimą, apdovanoja Lietuvos krepšinio federacijos progais auksiniais padėkos ženklais Lietuvos krepšinio organizacijas. Lietuvos moterų krepšinio lyga, Audra Gilinevičienė, kviečiu atsiminti. Lyga. Rasa Mikaitytė atstovauja. Nacionalinė krepšinio lyga, kviečiu prezidentą Remigijų Štarą. Kviečiu prezidentą Remigijų Milašių. Regionų krepšinio lyga direktorius Aleksas Mukulavičius atstovauja šią organizaciją. Lyga Martynas Aškauskas. Lietuvos studentų krepšinio lyga prezidentas Rimantas Cibauskas. Krepšinio teisėjų asociacija. Leisite dar pasisakyti. Lietuvos krepšinio trenerių asociacija ir prezidentas Vydas Gedvilas. Krepšinio lyga prezidentas Algimantas Stasys Anužis. Ačiū Dievui, kad žaliuosi, ne juoduosi, ne jūs. Lietuvos kurčiųjų sporto komiteto Aleksas Jasiūnas ir Marius Minkevičius atstovautų organizaciją. Nematau, turbūt bus įteikta vėliau. Ir Lietuvos neįgaliųjų sporto federacijos Antonijus Šipkovas, prezidentas. Lietuvos krepšinio federacija, aišku, dėkoja visiems apdovanotiems už nuopelnus ir tikisi, kad jūsų produktyvus darbas ir ateity kels krepšinio lygį Lietuvoje. Taip, kitas mūsų klausimas, prezidento ataskaita, tai suteikiu žodį prezidentui Arvydui Saboniui. Na, kaip... Nėra ataskaita. Na, kaip ir pernai buvo biškai pakeitas formatas šitos, kaip sakyt, metinės ataskaitos, kiek girdėjom atsiliepimų blogų nebuvo, tai ir šiemet. Taip pat įgarsinom ir kai ką užfilmavom. Tai prašom pasiklausyti.
2016 metų veiklos ataskaitą norėčiau pradėti padėka visiems Lietuvos krepšinio federacijos bendruomenės nariams už puikius šių metų pasiekimus. Pirmą kartą Lietuvos krepšinio istorija mūsų vaikinų rinktinės pasiekė įspūdingiausią pasiekimą. Pagal FIBA reitingus jaunimo rinktinės užima pirmą vietą Europoje, pasaulyje antrą vietą po Jungtinių Amerikos valstijų. Tai išties įspūdingas pasiekimas tokiai mažai šaliai kaip mūsų. Džiaugiamės, kad visos krepšinio rinktinės pasiekė iškeltus tikslus. Kaip jau minėjau, vaikinų rinktinių rezultatai įspūdingi. Iš Europos ir pasaulio čempionatų grįžo su apdovanojimais. 16-mečiai Europos čempionate iškovojo sidabrą, U17 rinktinė bronzą, 18-mečiai ir 20-mečiai iškovojo sidabro medalius. 16-mečių vaikinų rinktinė taip pat iškovojo kelialapį į 2017 metų 19-mečių pasaulio čempionatą Egipte. 20-mečių merginų rinktinė laimėjo atranką B divizione ir sugrąžino Lietuvą į A divizioną. 16-mečių merginų rinktinė, kaip ir vaikinai, iškovojo kelialapį į 2017 metų Europos jaunimo olimpinį festivalį. Pažymėtina, kad visos merginų rinktinės vėl žaidžia elitinėme A divizione. Vyrų krepšinio rinktinė jau 7 kartą iš eilės dalyvavo olimpiadoje. Tai unikalus pasiekimas. Tarp visų dalyvavusių valstybių vyrų nacionalinė rinktinė Rio olimpinėse žaidynėse užėmė 7 vietą. Su 2016 metais susibaigė vienas iš įspūdingesnių olimpinių ciklų. Kaip ir per visą šį olimpinį ciklą, krepšinio federacija skyrė išskirtinį dėmesį visų nacionalinių rinktinių idealių pasirengimo sąlygų užtikrinimui. Visi rinktinių nariai buvo apdrausti tarptautinėje draudimo kompanijoje, garantuojant jiems, kad traumos atveju jie nepatirs jokių nuostolių. Komandos gyveno aukštos klasės viešbučiuose, turėjo galimybę naudotis aukščiausios klasės infrastruktūrą treniruotėms ir varžyboms. Visiems žaidėjams buvo užtikrinta aukščiausio lygio medicininė priežiūra, buvo įgyvendinti visi trenerių pageidavimai, renkantis varžovus kontrolinėms rungtynėms. Galime pažymėti, kad visos šios pastangos atnešė gerus rezultatus. Rinktinių, kurios pasiekė Lietuvos krepšinio federacijos iškeltus tikslus, žaidėjus, trenerius ir personalą, krepšinio federacija paskatino premijomis ir prizais, taip pat sudarydama motivaciją ir ateityje reprezentuoti Lietuvą tarptautinėse varžybose. 2016 metais Lietuvos krepšinio federacija Lietuvoje surengė daugiau nei 20 tarptautinių renginių, kurie atnešė didelę pridėtinę vertę ir pačios sporto šakos populiarinimui ir Lietuvai kaip valstybei. Svarbiausia iš jų buvo vyrų krepšinio rinktinės 5 kontrolinių rungtynių ciklas Klaipėdoje, Alytuje, Kėdainiuose, Kaune ir Vilniuje susilaukė milžiniškos ir galios susidomėjimo. Daugumoje arenų bilietai buvo išparduodami likus kelioms dienoms iki rungtynių pradžios. Kaune, Lietuvos ir Ispanijos rinktinių rungtynės salėje stebėjo apie 16 tūkstančių sirgalių. U18 Baltijos taurės varžybos Klaipėdoje, kuriuose dalyvavo po 4 vaikinų ir merginų nacionalinės krepšinio rinktinės iš įvairių Europos šalių. Sėkmingas Lietuvos vaikinų ir merginų rinktinių žaidimas sulaukė didžiulio sirgalių susidomėjimo. Lemiamas kovas jaunimo rinktinė žaisdavo sausakimšoje Klaipėdos krepšinio mokyklos salėje. Ir tai tapo puikia repeticija prieš Europos čempionatą. Pirmą kartą Lietuvoje buvo organizuojamas tarptautinis Ramūno Siškausko U15 merginų ir vaikinų krepšinio turnyras, skirtas talentingiausiems U15 amžiaus vaikams. Jame dalyvavo vaikinų ir merginų komandos iš Vokietijos, Lietuvos, Rusijos, Kroatijos, Čekijos ir Baltarusijos. Tai yra šalis, kurios mums yra įdomios savo krepšinio specifiką. Ramūno Šiškausko turnyras užsitarnavo gerą vardą ir tapo tradiciniu. Šiemet visos rinktinės rezervavo vietas dalyvauti turnyre. Džiaugiamės, kad praeitais metais prie šio turnyro finansavimo dalinai prisidėjo kūno kultūros sporto departamentas, o šiemet turnyrą planuoja paremti ir Kauno miesto savivaldybė. Lietuvos krepšinio federacija pilnai finansuoja Lietuvos moksleivių krepšinio lygą. Tai yra 12 amžiaus grupių Lietuvos čempionatus nuo U12 pirmojo iššūkio iki U19 olimpinės taurės. Per sezoną sužaidžiama daugiau kaip 4200 rungtynių.
dalyvauja apie 6 tūkstančiai jaunuolių ir tai yra vienas didžiausių ir neturinčių analogų lygų pasaulyje. Tai yra Lietuvos krepšinio pamatas. Tobulindami ir puoselėdami šią lygą visi kartu turime šiuos puikius rezultatus, kurie atsispindi ir jau minėtose FIBA reitinguose. Kartu su sostinės krepšinio mokykla toliau vystomas Lietuvos darželinukų čempionatas. 2016 metais finalinis etapas buvo surinktas Lietuvos ryto arenoje. Varžybos tiesiogiai transliuojamos per Delfi televiziją. Jau 9 kartą įvyko Sprai talentų kovos, kuriuose dalyvavo apie 800 dalyvių. O finalininkai gavo įspūdingus prizus. Laimėjo kelionę į NBA rungtynės bei susitikimą su Domantu Saboniu. Kartu su tradicinė Sprai talentų kovos programa pradėtas vykdyti projektas, pagal kurį bus atnaujintos 5 krepšinio aikštelės įvairiuose Lietuvos rajonuose. Nuo 2015 metų rugsėjo iki 2016 metų birželio mėnesio vyko jau antrasis U15 talentų kartos projektas, skirtas talentingiausiems Lietuvos 15-mečiams – 14 merginų ir 14 vaikinų. Šio projektų metu vyksta 5 3 dienų stovyklos, per kurias pravedamos 6 treniruotės su geriausiais Lietuvos krepšinio medicinos, fizinio rengimo, kinezioterapijos, psichologijos ir mitybos specialistais. Tiek vaikinų, tiek merginų rinktinės dalyvauja 2 tarptautiniuose turnyruose, kurių tikslas tinkamai pasirengti kitų metų U16 Europos čempionatui. Visi programoje dalyvaujantys asmenys aprūpinami sportinė kepiruotė, inventoriumi, išskirtinėmis treniruočių ir gyvenimo sąlygimus, atitinkančiomis vyrų ir moterų nacionalinių rinktinių sąlygas, medicininė priežiūra, testavimais bei sveikatos draudimu. Tikslas – motivuoti ir skatinti krepšininko kaip asmenybės IQ kelimą ir kad moksleivių krepšinio lygoje šie vaikai taptų tikri U15 talentų kartos ambasadoriai tiek aikštelė, tiek už jos ribų. Kitas svarbus tęsiamas projektas – krepšinio federacijos ir Vici talentų stipendijos. 32 talentingiausi 14-18 metų amžiaus Lietuvos krepšininkai ir krepšininkės, po 16 merginų ir 16 berniukų, atrenkami ir su jais pasirašomos trišalės sutartys tarp sportininko, sporto mokyklos ir Lietuvos krepšinio federacijos. Stipendijų turėtojai yra prižiūrimi visus metus, jiem atliekami medicininiai tyrimai, sekamas jų tobulėjimas ir progresas. Kas pusę metų peržiūrima, ar stipendininkas tobulėja ir ar laikosi sutarimo sąlygų. Nuo to priklauso stipendijos likimas. Siekdama populiarinti krepšinį ir aktyvų sveiką gyvenimo būdą, Krepšinio federacija tęsia programą, pagal kurią su partneriais atnaujina lauko krepšinio aikšteles įvairiuose Lietuvos miestuose. Pastebime, kad šis projektas sulaukia vis didesnio dėmesio iš miestų savivaldybių. Tikslu sudaryti ko geresnės sąlygas jauniesiems krepšinio talentams, Lietuvos krepšinio federacija kartu su Jonu Valančiūnu ir Donatu Motiejūnu surengė vasaros stovyklas daugiau nei 500 jaunųjų krepšininkų, gimusi 1999-2002 metais. Jose dalyvavo perspektyviausi krepšininkai ne tik iš Lietuvos, bet ir krepšininkai iš 8 užsienio valstybių. Galima pažymėti, kad šios stovyklos jau tampa tradicinėmis. Džiugina didžiulis Jono Valančiūno ir Donato Motiejūno dėmesys. Energija padeda tobulėti jauniesiems krepšininkams, bei jų pačių skiriamos lėšos šių stovyklų vykdymui. Jau 2 metus iš eilės bendradarbiaujame su NBA, tęsiant projektą NBA Junior Lietuva, kuris sulaukia vis didesnio susidomėjimo ir šiemet jame dalyvauja 30 komandų iš visos Lietuvos. 2016 metų rugsėjo mėnesį pirmą kartą buvo surinktas unikalus renginys – Visuotinė atvirų durų diena krepšinio mokyklose. Šio renginio tikslas – vaikų ir jų tėvelių pritraukimas į krepšinio treniruotės. Džiaugiamės, kad atvirų durų dienos renginius suorganizavo 17 mokyklų iš visos Lietuvos. Lietuvos krepšinio federacija kartu su Lietuvos sveikatos mokslo universitetu bendarbiauja jau 11 metų, per kuriuos kartu sukurta unikali aukšto meistriškumo krepšininkų testavimo ir priežiūros sistema. Nacionalinės krepšinio rinktinės aprūpinamos moderniausia medicininė ir testavimo įranga. Šiai dienai ieškomo būdų kartu su Lietuvos sveikatos mokslo universitetu įsteigti krepšinio mokslo studijas,
Mūsų tikslas per 2016 ir 2018 metus sukurti magistro studijas krepšinio treneriams. Galime pažymėti, kad kartu išleista traumų prevencinė programa yra taikoma rinktinių žaidėjų, talentų karta U15 dalyvių bei Lietuvos krepšinio federacijos krepšelių turėtojų treniruočių procesuose. Išleista knyga yra naudinga tiek treneriams, tiek patiems sportininkams. Džiaugiamės, kad krepšinio federacija per paskutinius 3 metus į savo kolektyvą pritraukė jaunimo rinktinių vyr trenerį Rolandą Radvilą, moterų krepšinį kuruojančią buvusią Europos čempionę Liną Brazdeikytę ir Lietuvos krepšinio federacijos sporto direktorių daktarą Šarūną Sakalauską, kuris sėkmingai vadovauja krepšinio federacijos meistriškumo komisijai. Šie žmonės yra kertiniai krepšinio federacijos vykdomų aukšto meistriškumo programų kuratoriai ir vykdytojai. Lietuvos krepšinio federacijos vykdomi projektai jau dabar pasižymi savo kokybiniais rodikliais. Talentų karta U15, talentų krepšeliai, visų rinktinių planų tvirtinimas, priežiūra, rekomendacijų Lietuvos krepšinio federacijos vykdomajam komitetui teikimas ir panašiai. Su bendraautorių kolektyvu rengiamas metodinis vadovas jaunimo krepšinio treneriams, kuriame treneriai galėtų rasti informaciją apie krepšinio treniruočių metodiką įvairioms amžiaus grupėms. Siekdama patenkinti vis didėjantį Lietuvos ir galių poreikį, krepšinio federacija tęsia oficialios Mes už Lietuvą produkcijos linijos gamybą. Be to, kartu su partneriais krepšinio federacija atidarė elektroninę parduotuvę mesužlietuva.lt. Joje sirgaliai gali įsigyti oficialios rinktinių sirgaliaus atributikos, kurią gamina įvairūs krepšinio federacijos rėmėjai ir partneriai – Nike, Vega, Rint ir kiti. Sukurta universali prekybos bilietai sistema – krepšiniobilietai.lt. Ši sistema ne tik palengvino pirkimo procedūrą visiems krepšinio sirgaliams, bet ir leido sutaupyti lėšų. Nebelikus komercinių platintojų ženklų, krepšinio federacija gali nemokamai komunikuoti savo renginius per turimus media partnerius. Per sistemos veikimo laikotarpį sugeneruota per 40 tūkstančių vartotojų. Kartu su Turkijos krepšinio federacija, Lietuvos krepšinio federacija dalyvauja ES remiamame tarptautinėme projekte Sirgaliai prieš smurtą, kuriame dalyvauja dar kelios Europos valstybės – Kroatija, Bulgarija, Ispanija. Vienas iš etapų vyko ir Lietuvoje, gegužės 1 dieną Kaune. Su Latvijos ir kitų šalių krepšinio federacijomis dalyvaujame europinėme Erasmus Plus sutartų krepšinio varžybų projekte, kurio tikslas švarus ir garbingas krepšinis. Kaip ir kasmet 2016 metais Lietuvos krepšinio federacija skyrė paramą Rimanto Kaukėno paramos grupiai bei prisidėjo prie vykdomos veiklos. Kartu su nacionalinės vyrų krepšinio rinktinės nariais surengta šventė Kauno klinikose besigydantiems vaikams. Taip pat 2016-aisiais krepšinio federacija dalinai finansavo dokumentinio filmo apie nusipelniusi trenerį Vladą Garastą sukūrimą. Jame buvo įamžintas vieno iškiliausių Lietuvos trenerių gyvenimas ir karjera. Parengti 2 merginų krepšinio populiarinimo projektai, kuriuos jau pradėjome vykdyti. Projektas Aukime kartu, skirtas U14 mergaitėm. Organizuojamos 3 dienų stovyklos, kurių metu vedamos treniruotės siekiant tobulinti mergaičių meistriškumą. Projektas Iššūkis žvaigždei, skirtas 1-4 klasių moksleiviams. Projekto metu miesto krepšinio mokyklų treneriai dalyvauja fizinio lavinimo pamokose ir paveda vaikams nesudėtingus pratimus. Prie šio projekto prisijungia ir moterų krepšinio rinktinė, kurios narės kviečia atlikti tam tikrus pratimus, užduotis ir viską tai padaryti geriau už pačią rinktinę. Lietuvos krepšinio federacija ir toliau prisideda prie Lietuvos krepšinio lygų. Dalinai jas finansuoja. Akvilės moterų krepšinio lyga, Lietuvos moterų krepšinio lyga, Nacionalinė krepšinio lyga, Regioninė krepšinio lyga, studentų bei veteranų lygas. Be to prisideda finansiškai prie krepšinio statistikos duomenų surinkimo bei kaupimo vienoje MBT sistemoje. Taip pat galime pasidžiaugti, kad toliau vystoma krepšinio namų idėja. Šis projektas jau pristatytas ir visuomeniai. Užbaigdamas 2016 metų veiklos ataskaitą norėčiau pristatyti 16 metų finansinį krepšinio federacijos balansą. Iš pateiktos išklotinės matyti, kad privačių rėmėjų parama bei Lietuvos krepšinio federacijos generuojamos pajamos ir toliau išlieka kritiškai svarbios Lietuvos krepšinio federacijos veiklai vykdyti.
Jos sudaro net 55% gaunamų lėšų. Džiaugiamės, kad olimpiniais metais padidėjo ir Lietuvos olimpinio komiteto skiriamos lėšos. Didžiausia išlaidų dalį, kaip įprastai, sudarė įvairių Lietuvos rinktinių parengimas ir su jų dalyvavimu tarptautinėse varžybose susijusios išlaidos. Iš viso 53% visų federacijos išlaidų. Vis dėlto 2016 metais Lietuvos krepšinio federacija sugeneravo beveik 3 milijonų eurų biudžetą, kuris buvo teigiamas. Galiausiai noriu pasidžiaugti ir padėkoti krepšinio federacijos rėmėjams ir partneriams, be kurių pagalbos būtų sunku įgyventi visus minėtus projektus ir sudaryti rinktinėms geriausias sąlygas pasiruošti svarbiausioms varžyboms. Taip pat noriu padėkoti ir visam Lietuvos krepšinio federacijos kolektyvui, savo sričių profesionalams, kurie puikiai atlieka visus, kartais ir nematomus darbus. Ačiū. Manau, kas norėjo, galėjo turbūt susipažinti ir su išvada auditoriaus, ir su ataskaita, ir su finansinėmis ataskaitomis. Tas skaičių galbūt per daug nekomentuosiu. Tik noriu pažymėti, kad šiemet išvada yra kitokios formos, tad jeigu vartotojai ją norės nagrinėti, tai jinai, jo struktūra yra visai kitokia. Ir nuomonė bei kažkurie svarbesni dalykai yra pačioje išvados pradžioje. Taip nusprendė mūsų tarptautinė buhalterių federacija, kad išvadą reikia pakeisti. Vartotojams galbūt jinai sudėtingai yra pirmus metus, bet manau, priprasime prie jos. Kalbant apie krepšinio federacijos finansus, noriu pasakyti, kad svarbiausia turbūt yra žmogiškiai ištekliai ir techninės priemonės. Ir aišku, tinkama vidaus kontrolė. Auditoriai visada vertina, kokia ta kontrolė, ir tada imasi tam tikrų procedūrų, tikrinant visus skaičius, straipsnius ir taip toliau. Taigi, žmogiškiai ištekliai yra labai neblogi, yra labai netgi geri, sakyčiau. Buhalterės yra profesionalios, mėgstančios savo profesiją. Tas profesionalumas kasmet vis didėja. Turbūt mes jau ir kartojamės, bet jeigu anksčiau būdavo daugiau ir tokio jaunystės entuziazmo, tai dabar yra tikras profesionalumas. Ir beje, dvi kolegės viena kitą labai gerai papildo. Tai yra patirtis ir jaunystė plus profesionalumas. Tai mums dirbti tikrai yra nesunku, nes ką jeigu įvyksta kažkokie rekomendacijos yra teikiamos, tai jos yra labai greitai gyvendinamos. Ir toliau techninės priemonės, labai trumpai, tai yra apskaitos programa, jinai pastoviai tobulinama, su jie yra nesunku dirbti, jinai yra gana efektyvi ir palyginus nebrangi, taupant federacijos pinigus, palyginus su kitomis, kai kuriomis programomis šiuo metu naudojamomis Lietuvoje. Tinkama vidaus kontrolė. Tai ta vidaus kontrolė kasmet yra vis geresnė. Ir tos priemonės, jos yra daugiau tokios kompleksinės. Kalbant apie tą vidaus kontrolę, tai aišku, tai yra tos įprastinės procedūros, kurios yra nematomos niekam, tikrinamos pastoviai kažkokios tai skolos klientų, siunčiami suderinimo aktai. Pastoviai analizuojama veikloje nuolant atsirandančios požiūrių ir sprendimų reikalaujančios situacijos, kurios taip pat turbūt yra tiesiog gerai sprendžiamos netgi ir, sakykime, ir tos pačios stipendijos, kurios skiriamos, kad būtų tinkamas apmokestinimas, kad būtų tinkama apskaita, kad būtų tinkama kontrolė ir kad tai netrukdytų federacijos veiklai. Taip pat kiti, analizuojami kiti reikalaujantys įvykiai, kažkokio specifinio sprendimo. Ir federacijai svarbių sričių, gauto ir paskirstyto finansavimo, gautų pajamų už bilietus įvairių renginių metu, gautų įmokų ir mokesčių, renginių sąnaudų, reklamos pajamų pagal pasirašytas sutartis,
kontrolė ir apskaita tikrai yra tinkama, daug tinkamesnė, negu jinai buvo prieš kelis metus. Daugiau kažko tokio ypatingo pasakyti turbūt ir nebūtų galima, viskas yra finansinėse ataskaitose, kurios yra tikslios ir tas tikslumas yra pasiekiamas tikrai kruopščių darbų buhalterių ir tie skaičiai yra ne kažkokie pagražinti, kitą kartą tie skaičiai yra pateikiami galbūt nu, tokie, kokie jie yra, negražinant nieko, tik tai aišku atliekant tinkamą visų straipsnių patikrinimą. Tai kažko daugiau naujo pasakyti negalėčiau, tik tai noriu palinkėti ir toliau tinkamai aptarnauti buhalterijos darbuotojams visą federacijos gana sudėtingą veiklą, kuri iš šalies daugam galbūt netrodo tokia sudėtinga. Ir pačiai federacijai sėkmės jos labai gražioje veikloje. Ačiū pranešėjai. Ar yra norinčių paklausti, ar tą, o tai pertinsime diskusijas ir pasisakymus, reakciją į audito išvadas. Ar yra norinčių paklausti dabar, kol auditorės tribūnoje. Ačiū. Ir kitas klausimas dėl 16 metų LKF metinės finansinės veiklos ataskaitos tvirtinimo. Ataskaitą pristatys generalinis sekretorius Mindaugas Špokas. Labadiena visiems, tai aš dar trumpai pasikartosiu, kadangi tie skaičiai vis ir audito ataskaitose sušimiravo ir pas Arvidą ataskaitai, tai pirmiausia sugeneravom beveik 3 milijonus 200 pajamų ir išleidom apie 3 milijonus išlaidų turėjom. Tai sakykime, čia sudėliau, kas yra pajamų mūsų pyragas, iš kur daugiausias lėšas susidėlioja. Ir čia gal kas įdomiausia turbūt, kur išlaidų eilutė, kur sąnaudos yra didžiausios. Tai detaliai turbūt neįsiplečiant, manau, ir auditorija tą patį pasakė, ir prezidentas, kad šiai dienai turim kaip ir paskutinius 3 metus pozityvų subalansuotą biudžetą ir tikėmės tokį išlaikyti ir šiais metais. Tai tiek trumpai. Norinčių paklausti konkrečiai dėl šios pateiktos ataskaitos, ar vėlgi, kaip sakau, apie tai kalbėsit per diskusiją. Ačiū pranešėjui ir tada kitas klausimas. Atsiprašau, teisingai, turim patvirtinti, čia taip viskas greitai ir tvirtinasi labai lengvai, bet siūlau vis dėlto, kadangi finansai, siūlau pritarti ir kas pritarė pakelti mandatus. Kas už? Kas prieš? Susilaikiusiu? Nėra, tai aš manau, kad absoliučiai balsų dauguma ir buvo kas patingėjo pakelti, vis tiek matosi, kad reikiama dauguma yra. Ačiū. 8 klausimas LKF konferencijos dalyvių pasisakymai diskusijos. Primenu, kad pirmam pasisakymui iki 5 minučių ir jeigu dar norėsite aplikuoti iki 1 minutės, tai prašom, kas iš konferencijos dalyvių svečių norėtų. Tarti žodį. Nejaugi niekas. Jau prašau, Remigijus Štaras, nacionalinės lygos. Laukiu vyresniojo progą. Aš irgi laukiu, bet gal po to. Tai prašau. Remigijus Štaras, nacionalinės krepšinio lygos prezidentas. Sveiki visi. Mes nacionalinė krepšinio lyga tikriausiai esam labiausiai besikeičianti lyga mūsų visoje krepšinio bendruomenėje. Ir ne dėl to, kad būtumėm labai tikintis, kad besikeitime ir yra didžioji strategijos prasme, bet tiesiog dažnai mes esam priversti keistis dėl to, kad esam ta tarpinė lyga, kurioje esam tarp didžiųjų mūsų brolių LKL, į kuriuos laiks nuo laiko nutika tiek žaidėjai, tiek mūsų komandos ir tame mes matom irgi dalį savo
strategijos dalį savo prasmės. Lygiai taip pat kiekvienais metais pasipildom iš regionų krepšinio lygos ateinančiom komandom. Na ir tam tikros turbulencijos įgalina kai kurios klubus galbūt keistis, galbūt ir išgyvenimo klausimai sprendžiami. Taigi ne dėl pamokymo, o dėl pasidalinimosi gerąją praktiką, vat ir norėčiau pakalbėti apie tokius tris pagrindinius nacionalinės krepšinio lygos mūsų vidinius veiklos postulatus, kuriais mes remiamės ir galvoju, visi krepšinio bendruomenėje būtų naudinga, ko gero, jais pasivadovauti. Tai mes savo sakom, kad būkime kuriantis drąsus, argumentuoti ir aktyvus, parodykim lyderystę, kiekvieną savo atsakomybėje. Kitas dalykas, būkime vieningi, palaikantis, papildantis ir padedantis, ypač mažesniems, silpnesniems ir ne versle, o bendruomenėje. Tai yra vienas iš svarbiausių dalykų, užtikrinimas saugumo, ypač tiems, kurie yra mažesni ir silpnesni. Ir būkim gebantis tiek argumentuotai pasisakyti, tiek tinkamai įsiklausyti ir padaryti išvadas tam, kad galėtumėm vieną vertus drąsiai kalbėti ir kitą vertus tikėtumės, kad visą laiką būsim išklausyti ir bus priimti geriausi sprendimai. Tai trys dalykai, kuriuos aš dar irgi norėčiau paliesti šitam kontekste. Ir įsiklausykit, prašau, jokių būdų ne kaip kažkokias tai kritika ar dar kažką, bet kaip vieno iš bendruomenės narių pastebėjimas, kuriuos mes kaip lyga norim išnešti visą krepšinio bendruomenėje. Tai vienas dalykas apie vienijančius elementus. Labai smagu, kad Lietuvos krepšinio federacijos taurė virto į Karaliaus Mindaugo taurę su pakankamai žymiai stipresniais rinkodariniais įvaizdiniais elementais ir didžiulė krepšinio šventė. Tikrai nuoširdžiai sveikinam ir džiaugiamės, kad mūsų vyresnieji broliai LKL tai padarė. Tačiau vėlgi, mums kaip krepšinio bendruomenėje matyt truputėlį gaila to, kad nėra vienijančio elemento dabar ir nėra tokios turės ar kažkokio kito elemento, kuris apjungtų visas lygas, ką turi realiai visos save gerbinčios federacijos bendruomenės, tai galvoju, kad reikia pakviesti mūsų visus bendrai paieškoti tų tokių vienijančių, nežinau, čempionatų turės ar kažkokių kitokių formatų. Manau, kad tai atsišaukia iš daugumos lygų, bent jau iš mūsų tikrai. Antras dalykas, ar mes gebame susitarti, tai reiškia ir pasisakyti, ir būti išgirsti. Taip, yra tikrai labai daug gerų pavyzdžių ir ypatingai komplimentai tiek krepšinio federacijai, tiek mums, lygų vadovams, kurie dabar, kai reikėjo susitarti keletą klausimų pateikti šiai konferencijai, tikrai buvo labai geras įsiklausimas ir susikalbėjimas tarp LKL, NKL ir RKL. Tačiau vis tiek, laiks nuo laiko pridėję ranką prie širdies, turim pasakyti, kad gana dažnai ta taip vadinama anklotė būna tempiama stipresnio ir didesnio link. Tai prašymas visiems, kurie yra didesni ir stipresni, nenutempkit nuo mažiukų anklodės, nes paskui šalta jiems labai yra ir, žinot, su šalia žmogus kitą kartą ne pačius racionaliausius sprendimus gali priimti. Ir trys iššūkiai, kuriuos matytumėm, vėlgi ir su pasiūlymais, kaip juos spręsti. Tai pats didžiausias iššūkis greičiausiai yra tai, kad mažėjančioje Lietuvoje yra ir mažėjantis vaikų skaičius. Ir čia kaip niekur matyti dar plius dar atsiradusi dar didesnė konkurencija tarp kitų sporto šakų, ypatingai futbolas aktyviai deklaruoja tai, kad pasidarys didžiausia krepšinių vaikų, šitą sportuojančių vaikų bendruomenę, tai čia matyti yra toksai vat, būtinybė išgirsti ir įsiklausyti regionų bendruomenės, visų mokyklų nuomonės ir užtikrinti, kad jos turėtų ir palaikymą, ir pripažinimą, ir vėlgi jų pačių poreikiai, bei pageidavimai ir reikalavimai būtų išgirsti. Aš nemanau, kad mes visą laiką gebam juos ypatingai mokyklose regionuose įsiklausyti. Galėtų būti tikrai žymiai geriau. Kitas dalykas, kurį mes visą laiką eskaluojam ir manau, kad vien tik tai kalbėjimas apie tai su pasiūlymais jau yra gerai. Tai yra sutartų varžybų to pėdos šalinimas, prevenciniai sprendimai.
Ir dabar daug kas, praktiškai viskas yra palikta lygoms spręsti. Autonomija yra gerai, bet ne tokio masto. Manau, kad dar šiais metais reikalinga būtų surasti, kaip visos krepšinio bendruomenės didesnis būtų įsitraukimas ir skatinčiau net ir federacijos mastu plačiau įsitraukti, kad galbūt galėtų būti ir kažkokie garbingo žaidimo pareigūnai arba kiti vertintojai, kurie padėtų mums visiems spręsti šitą didelę problemą, kuri yra dėja testinis ir plintantis vėžinis ryškinys sporto pasaulyje. Ir noriu užbaigti džiugių dalykų prieš K95, tai yra Lietuvos krepšinio namų idėja. Kviesdam, manau, kad tai yra superinė idėja, kur kiekvienas iš mūsų galim rasti, žinot, čia kaip ir geroji talkoja, ne, pakvieti ir po to kiekvienas savo susiranda rolę, atsakomybę ir veiklą. Tai suraskim kiekvienas iš mūsų, kiek galim prisidėti prie Lietuvos krepšinio namų atsiradimo ir išvystymo tam, kad galėtumėm visi kartu dar daugelį metų turėti tai, kas yra Lietuvoje svarbiausia, krepšinės kaip didžiausia Lietuvos tapatybės savastis. Taigi, lyderystės, iniciatyvumo ir vienybės mums visiems. Ačiū. Ačiū, Žinčiai. Kas dar norėtų kalbėti? LKL prezidentas Remigijus Milašius. Labą dieną. Aš nenoriu kalbėti apie savo LKL, aš noriu šiandien metinio konferencijoje truputį pasižiūrėti, kas čia pasakyta. Tai tikrai noriu pasveikinti abu mūsų vadovus ir turbūt visą federaciją, taip skaidriai pristatant, aiškiai išdėstant, kaip kas vystosi. Tai yra finansinė ataskaita, tai yra ir tai, kas padaryta per šiuos per 16-17 metus, teisingai sakau, reiškia, kokie krepšinio darbai padaryti. Aišku, visada galima daug prisigalvoti, galima, yra daug galimybių, bet yra viskam ribos, nes gali įsiplėsti lygiai tiek, kad paskui nepriepsi ir visų pirma, tai visada yra finansai. Nes finansai, kaip žinot, nėra šiandien paprastas dalykas. Lietuvoje keičiasi situacija. Tas pats žiūrint, jeigu ir mūsų LKL visą procesą, aš daug lengviau gal generuodavau pinigus anksčiau negu šiandien, todėl kad į Lietuvą ateina tarptautinės kompanijos su savo vardais ir jiems tų reklaminių dalykų nelabai reikia. Keičiasi situacija ta prasme, kad ateina socialiniai gal daugiau klausimai, nes buvę mano kolegos, va Anužio kolegos, per tiek metų žino, ką tai reiškia, jau vaikai pradeda valdyti biznius arba jie parsiduoda tarptautiniam kompanijom. Ir jų požiūris reiškia į šitą, į ne vienį krepšinį, bet ir kitas sporto šakas, reiškia, jau tampa visai kitoks. Ir reiškia, arba marketinginis principas, žiūrint marketinginių principų, žiūrima kitaip skaičiuoja ir minutes, ir sekundės, ir žiūri per kitą prizmę, nes visgi mes sužinokime, kad mūsų konkurentai yra šitos organizacijos, kurios daro tą marketinginį dalyką. Kiekvienas traukia į save ir skaito, kad reiškia, gal mes netokie esam populiarūs, ar dar kaip nors jis reiškia, ir jie stumia per kitą mediją ir šitie pinigai išplaukia. Tai yra labai sunku kovoti, tai reikia turėti labai labai rimtą produktą, kad mes galėtumėm, reiškia, konkuruoti ne vien su sportu, bet ir su kitom, su kita sritim. Tai dar kartą noriu, Mindaugai ir Arvydai, tave pasveikinti tikrai su puikiais rezultatais. Džiaugiuosi, kad per tokį 3 metų, kiek jūs čia kartu, gal aš Mindaugas, nežinau, vėliau truputį atėjęs, kad sutvarkyti, aš atsimenu, kai aš buvau paprašytas Arvydo su Anužiu pažiūrėti ten skaičius ir rezultatus, aš tikrai daugiau nenorėčiau prie tokių skaičių rezultatų grįžti. Ir mūsų du susėdė, tam pašinėkėjom, sakėm, pagalvojom, ką padarom. Tikrai dabar nuostabu žiūrėti, yra profesionalų auditas, visi kiti klausimai. Aš visiems linkėčiau įsižiūrėti tas, kas yra, ir visiems palinkėčiau taip dirbti, kaip jie dirba. Skaidriai ir taip toliau. Dabar kas liečia mane apie LKL, sezonas eina į pabaigą, sakykime. Mano kolega irgi Remigijus įsakė tam tikrų
dalykų, kuriuo aš žiūriu pozityviai, tai reiškia tikrai geri pasakyti žodžiai, bet vis tiek konkurencija buvo ir bus, taip kad mes turime stalo sėdėti ir diskutuoti tai vardan krepšinio, tai yra būtina. Nu, stambesnė ar aukštesnė, ar ten stipresnė, tikrai mes ten nesame, nes, sakykime, lygoje mums irgi yra tam tikrų sunkumų kas metai. Tai atsiranda viena komanda su kokiais finansais, tai buvo ten Kėdainiai, buvo dabar Šiauliai, tu visada kas metai kažkas tai išlenda ir to nenorėtumėm. Aišku, mes neturime konkurencijos lygą, yra blogai, kad, reiškia, neteina, neturim pagal mūsų reikalavimus arenų. Ir galbūt ir tų finansų daugiau nėra. Mano užmojis buvo 14 komandų, dviejais ratais tai žaisti. Bet kai viską subalansuoja visoje Lietuvoje, kiek yra pinigėlių, kiek yra žaliavos, iš ko galima sudėti, kas pažaisti. Tikrai daugiau šitas klausimas man nuimtas, aš gerai sinalizavau ir, aiškia, tikrai daugiau ar po manęs, aš manau, daugiau kai 10 komandų tikrai nebus Lietuvoje ir nėra galimybių būti. Bandžiau galvoti apie Baltijos šalis, bet LKL vardas yra brangus ir aš su kolegomis ir Jono Kazlauską pasikviečiau ir kitus pasikviečiau. Nu, kažkaip paversti LKL į Baltijos regiono pavadinimą tikrai gaila parduoti tą vardą ir panaikinti ir niekas nepritarė man idėjai. Bet aš koncentravau visai kitus dalykus, į pinigus. Aišku, Baltijos regionas, galvoju, kad marketinginiai dalykai ir taip toliau. Aišku, Latvijoje didžiausi pinigai marketinginiai Estijoje dėl tam tikrų mokestinių bazių ir taip toliau. Bet ką darysi, idėjas yra idėjomis, reiškia, reikia gyventi savo šaly, kaip išeina, kaip gaunasi. Nu taip, mano metai paskutiniai, šie krepšinio lygos prezidento Barželio 20 dieną rinkimai. Tai aš manau, kad ką galėjau per tos 4 metus, labai daug ką ar išsėjo, neišėjo, stengiausi, kaip išėjo, jum vertinti. Tai bus sekantis rinkimai, pažiūrėsim, gal aš eisiu, neisiu, dar reikia su Arvydu pasikalbėti, reikia, gal jis nepalaikys, tai čia, tai jau kiti klausimai. Tai, o jeigu... Bet čia neatsisveikinimo kalbėjau. Pasisveikinimo. Taip kad visiems linkiu šiandien gerai pašvęsti vakare, pasilinksminti, padainuot kartu, tikrai su jūsų visus su švente, būkit sveiki. Taip, prašau, Rimantas Sibauskas, studentų lygos prezidentas. Labą dieną, gerbiami konferencijos delegatai. Aš taip pat norėčiau pasidžiaugti tais nuveiktais darbais, kurie čia buvo prezidentų pristatyti, tom pergalėm, kurios buvo iškovotos per šiuos metus. Pasidžiaugti, kad yra toliau plėtojama Lietuvos krepšinio piramidė ir toj piramidėje Lietuvos krepšinio lyga užima taip pat svarbią vietą. Šiais metais mūsų Lietuvos studentų dar laukia dideli iššūkiai, vyksta pasaulinė studentų universiada vasarą Taivanyje ir po didelės pertraukos būtent universiadoje dalyvausi ne tik vaikinų komanda, dėl kurios jokio bijonių niekada nekilo, bet dalyvausi ir merginų komanda. Ir aišku, tai buvo labai sunku įtikinti organizatorius, kad tarp 6 geriausių pasaulio komandų būtų ir Lietuvos merginų komanda, bet visų mūsų pastangų dėka pavyko įtikinti ir tikėkime, kad šiais metais tos dvi komandos iš tikrųjų kovos, jas lydės sėkmė ir grįš į Lietuvą su medaliais. Tai vietiniam fronte turbūt pas mus jokių pakeitimų pakolkas nėra, viskas vyksta taip, kaip esame numatę, sėkmingai. Kitais metais Lietuvos studentų krepšinio lyga švenčia 20 metų jubiliejų, tai pasistengsime tuos metus galbūt ir akcentuoti apie savo nuveiktus darbus, parodyti, ką esame padarę, pasidžiaugti galbūt, bet yra tokių dalykų, kurie galbūt nepriklausomi nuo mūsų. Nežinote, kad yra planuojama Lietuvos Respublikos Seimo, Lietuvos Respublikos vyriausybės mokslo reforma, kurioje yra numatyta sujungti, vienas iš tokių variantų yra net palikti vieną tik universitetą Lietuvai, kiti siūlo 5, o galbūt paprastai, kaip ir dažnai ir būna, nepaprasčiausiai gal nieko neįvyks, tai labai nuo to priklauso turbūt ir Lietuvos studentų krepšinio lygos galimybės, bet aš bet kokiu atveju vis tiek tikiuosi, kad Lietuvos studentų krepšinio lyga savo bet kurioj pozicijoje vaidmenį suras, nes reikia iš tikrųjų įvertinti ir tai, kad Lietuvos
universitetai, kad ir kaip mes bandome kalbėti, ar dar net galbūt viešoje erdvėje yra taip ir net ir menkinami, bet jeigu mes žiūrėtumėm pagal tą statistiką, tai galima pasakyti, kad tarp geriausių 1000 pasaulio universitetų 4 Lietuvos universitetai pakliūna, Vilniaus universitetas pakliūna tarp 500 geriausių pasaulio universitetų, Vilniaus Gedimino technikos universitetas, Kauno technologijos universitetas ir Vytauto didžiojo universitetas tarp 700. Tai aš manau, kad Lietuva iš tikrųjų yra didžiulis pasiekimas. Jeigu žiūrėtumėm pagal kitus duomenis, pagal Pasaulio banką nustatomą indeksą, tai mokslas, kuriam ir yra būtent aukštasis ar universitetinis lygis vertinamas, tai yra pasaulyje 26 vietoj, kaip pati Lietuva su dauguma tokiais rodikliais, tai yra 33, 100, 70 vietoj, nu ten pagal kitus dauguma rodiklės. Tai aš noriu pasakyti, kad krepšinės, kaip mes ir kalbame, kad pasaulyje iš tikrųjų yra trečias, tai mokslas iš tikrųjų yra 26, bet iš tikrųjų yra labai aukštai. Tai norėčiau tada turbūt irgi baigdamas visus pasveikinti su tuo gražiu jubiliejų, 95 metų, ir visiems turbūt priminti, kad krepšinis tai yra studentiškas sportas, būtent prieš daugiau negu 125 metus Amerikoje buvo surastas kaip žaidimas studentų užsiėmimui ir po daugiau negu 30 metų atkeliavo į Lietuvą. Kai kam Lietuvoje tapo pirmoji meilė, kai kam antroji religija, o daugumai galbūt iš mūsų čia ir gyvenimo būdų. Tad dar kartą sveikinu su šita švente ir sėkmės iki vakaro. Ačiū vaikiai. Dar norim suteikti žodį ir Kestučiui kažką turi pasakyti. Svarbaus. Pirmiausia, aišku, noriu pasidžiaugti darbavimą tiek su krepšinio federacija, tiek su lygomis. Šie metai iš tikrųjų buvo rezultatyvus. Ir svarbiausia, kad pristatėm federacijai savo jaunų teisėjų tobulinimo programą, sulaukėm palaikymo, tiek moralinio, tiek materialinio, ir pradėjom tą programą realizuoti. Taip pat savo vaisius jau duoda ir bendarbiavimą su Lietuvos krepšinio lyga, lygos direktorato koordinuojama teisėjų rengimo ir tobulinimas, daugiau tobulinimas, čia geriausiai teisėjai teisėjauja programa irgi duoda vaisių. Nesakau, kad čia momentaliai tie vaisiai atsiranda, nes aš manau, kad čia ilgo teisėjų tobulėjimo kelio dalis, bet noriu pasidžiaugti, kadangi paprastai teisėjai, žinot, minimi žiniasklaidoje su jų klaidų, padarytų klaidų kontekste. Ir tai, kada būna pagirti teisėjai už gerą darbą. Tai tiesiog noriu pasidžiaugti, kad ir dažnai buvo sakoma, kad mūsų geriausi Lietuvos teisėjai neteisėjauja rimčiausiose varžybose pastaruoju metu Europos ir pasaulio. Tai noriu jums pasakyti ir pasidžiaugti, kad du mūsų teisėjai, vienas Artūras Šukys, jau teisėjavo moterų lygos finaliniam ketvirtį, ir kitas šiandien pagerbtas jubiliatas Tomas Jasevičius teisėjaus FIBA čempionų lygos klubų finaliniam ketvirtį. Aš manau, kad tai yra puikus mūsų teisėjų vertinimas. Ir aš manau, kad tai yra paskatinimas, ir tie žmonės jau patyrė, teisėjai subrendė, bet aš manau, bus paskatinimas jaunimui, kurie perskaitys tą sužinos ir kad mūsų teisėjai yra vertinti. Ir aš manau, kad dalis jų vis dėlto pasirinks šitą nedėkingą profesiją, nes turiu pasakyti, kad iš tikrųjų pastaruoju metu susidurėm su problemu. Jauni žmonės nenori būti teisėjais, manau, viena iš priežasčių yra tas negatyvas, kuris yra žiniasklaidoje, žinot, dabar jauni žmonės nenori būti kritikuojami, jie nori būti giriami. Taip kad linkiu visiems gerų emocijų ir šiandien, ir aplamai sezono, likusioje sezono dalyje, stengsimės, kad teisėjų darbas iš tikrųjų prisidėtų prie geriausių išaiškinimų ir kuo mažiau nesuteiktų jums visiems. Dėkuoju. Taip, kitas mūsų klausimas, jau devintasis, tai Lietuvos krepšinio federacijos kalendorinio plano tvirtinimas. Pristatys klausimą Mindaugas Špokas. Kadangi visi gavot medžiagą, esate susipažinę su kalendoriniu planu 17 metų, šis oficialus renginių tvarkaraštis buvo patvirtintas LKF vykdomajam komiteto posėdį, tai jis dabar teikiamas turbūt konferencijos tvirtinimui.
siūlymas balsuoti, kadangi krepšinio federacijos, pagal krepšinio federacijos įstatus, metinė LKF renginių kalendorinį planą tvirtina konferencija. Tai siūlau balsuoti dėl šio pristatyto klausimo. Kas už? Matau, kad dauguma, tai pradėsiu vėl. Kas prieš? Nepradėsiu užduoti. Kas prieš ir susilaikė? Nematau, tai vėlgi turbūt sutiksit. Tai aš atsiprašau, Audra, gal taip, aš eidamas iš tribūnas nepastebėjau, kad Audra kėlė ranką, tai aš tikiuosi ištaisyti dabar tą klaidą, jūs man leisit ir porą minučių suteikti Audra, kai ten pasakytų galbūt tą savo mintį, ką turėjo pasakyti iš tribūnas. Atsiprašau, kad aš nepastebėjau norinčio kalbėti federacijos nario. Bet tik tai reglamento rėmuose. Gerai, ačiū. Labadiena visi, labai noriu visiems padėkoti tie, kurie dirba moterų krepšinėje, kurie puoselėja moterų krepšinį, klubus, kur kiekvieną kartą gyvenam ir iki pat rugsėjo mėnesio labai sunkiai žinom, kurios komandos dalyvau čempionate, tai pernai metais mes turėjom tokią sunkią poziciją, kada dėl vyro krepšinio praradom Utenos komandą ir labai didelių pastangų, bendrų pastangų dėka su Ukmergės savivaldybe sutarėm, kad Ukmergės komanda dalyvaus, tad 7 komandos moterų krepšinio lygoje ir kad ilgai neplėsti klausimo, mano didžiausias prašymas krepšinio federacijai yra labai gražiai ir labai daug žmonių dirbančių ir tas, sakykime, vystymas moterų krepšinio. Pagaliau vykdyti krepšinio federacijos piramidę, kad stipriausia Akvilės lygos komanda dalyvauja moterų krepšinio lygos čempionate, nes kiekvienais metais lyga vystosi ir komandos žaidžiančios dėja. Per visą mano darbo istoriją ne vieną kartą žemesnės lygos komanda neatėjo į čempionatą aukštesnės lygos. Ir kiekvieną kartą reikia praktiškai mums patiem rinkti pinigus, biudžetus, formuoti, kad tiesiog suburt komandą aukštesniam. Lietuvos moterų krepšinio lyga yra 41 įvairių nacionalinių rinktinių žaidėja, todėl, kad ruošimas rinktinių žaidėjų ir vystymas, manau, kad būtinas aukštesnio lygio. Ačiū jums. Ačiū panašiai. Ar dėl kalendorinio plano kažką norėjai pasakyti, ar ne? Jūs siūlote įtraukti į kalendorinį planą. Tai aš manau, kad būti bus čia ištaravimo. Taip, tai diskusijas tada turbūt baigiam, nes nemačiau ypatingai. Taip, baigiam. Gerai, 10 klausimas. Dėl narystės Lietuvos krepšinio bendruomenėje. Klausimą pristatys. Tai 9 pristatė Mindaugas ir mes jau liktai balsavom, taip? Bendru stovimu pritarėm pateikimu. Tai dėl narystės bendruomenėje Martynas Iškauskas pristatys klausimą. Labadiena, gerbiami konferencijos dalyviai. Noriu pasveikinti jūsų su tokia puikia švente šiandieną, 95 metų Lietuvos krepšinio, tai tikrai labai džiugi diena. O mano užduotis yra pristatyti klausimą dėl asmeninės narystės krepšinio federacijoje. Ir šitas klausimas, kodėl jis mums yra svarbus, todėl kad atėjo laikas ir gana daug federacijų tai daro, sakykime, kad licenzijuoja savo narius. Ir vienas iš pagrindinių tikslų mums reikia susiskaičiuoti tiksliai, kiek mūsų yra. Tuo pačiu automatizuoti tą mokesčių surinkimą, modernizuoti patį LKF licencijavimą, kad visos lygos būtų vieningai licencijuojamos. Tuo pačiu mes tikimės, kad mūsų bendruomenė bus gana didelė ir tada mes turėsime labai
tokį rimtą marketinginį įrankį siūlydami savo paslaugas savo rėmėjams ir to pačiu tai padėtų užtikrinti jaunimo programą tolimesnį, užtikrinti jų buvimą tokį, koks jis yra, jį gerinti ir jaunimo programas, aš turiu omeny ne tik tai krepšininkus, bet ir visus, kurie susijęs su krepšiniu aptarnavimu ir to procesu, kurį mes organizuojame. Tai mano pranešimas yra seka praeitų metų konferencijos klausimo, kada buvo pritarta analizei tokios sistemos, galimybės sukurti tokią sistemą, tai aš bendravau su įvairiais partneriais ir mes analizavom įvairius modelius, įvairius paslaugų paketus ir apsiribuojom ties tokiu, kokiu sukūrėm dabar. Tai kad paaiškinčiau, kas čia yra, tai iš esmės šiuo metu Lietuvos krepšinio federacija turi duomenų sistemą, kur surenka visą informaciją apie žaidėjus, jų amžių ir kada jie užregistruoti, nuo kada jie pradėjo žaisti, ir šitos duomenų sistemos duomenys keliauja į įvairius programinės įrangas, kuriomis yra surenkama statistika, sudaromos lentelės ir daugumos lygų interneto svetainės iš esmės laikosi ant šitų domenų. Tai vienas dalykas, šitą domenų sistemą administruoja Genius Sport kompanija, kuri šiuo metu yra jau, ją valdo Australijos įmonė, bet anksčiau tai buvo kompanija MBT, ir jinai yra sukūrus tiek statistikos surinkimo sistemą, tiek sistemas, kurias atvaizduojamos mūsų krepšinės svetainės, išskyrus RKL, turbūt yra kvilinė naudoja tos sistemos. Ką reikia padaryti, kad ši sistema veiktų, tai mes pasirinkę partnerius esam bilietai LT mokėjimų platformą, ir kad tai veiktų, iš principo programuot turi būti. Kad duomenys, kurie yra mūsų dabartinėje žaidėjų sistemoje, teisingai atsispindėtų bilietų sistemoje ir teisingai būtų priimami apmokėjimai. Tai per bilietų sistemą būtų galima naudoti kaip marketinginį įrankį tiek mūsų bendruomenei siūlyti savo partnerių paslaugas, tiek partneriams siūlyti mūsų bendruomenę kaip vieną. Tai tiek apie pačią sistemą, jeigu turės klausimų, aš paaiškinsiu po prezentaciją. Tai koks dabar yra, kaip įsidėsiu šitas projektas laike, iš esmės yra įsiaiškintos visos galimybės ir kiek tai mums galėtų kainuoti, ir šiandien reikėtų nuspręsti, mes toliau einame ar neiname, čia jau jūsų sprendimas. Tai prašoma. Ne, aš tą prasme, tai kad norėjau paskaidrę pakeisti. Tai jeigu šiandien būtų pritarta, tai iki gegužės 15 mes turėtume pasirašyti bendradarbiavimo sutartis, iki birželio 15 sukurti sistemą ir rugpjūčio pirmą dieną sistema turėtų veikti. Jinai veiktų taip, kad komandos per lygas, sakykime, pateiktų savo komandų sąrašus, mes, kadangi moksleivių lygą mes vis tiek privalome pamatyti nuotrauką ir pasą, tai mes vis tik į savo duomenų sistemą įvestume rankomis ir tada bilietų sistemą matytųsi ir būtų galima atlikti mokėjimą. Nes mes negalime padaryti taip, kad žmogus savarankiškai pirmą kartą registruotųsi LKF duomenų sistemoje, kadangi mes vis tiek turime patikrinti amžių, kad nebūtų tiesiog to apnaudžiavimo ir apgaudinėjimo. Tai apimtų, kas būtų dalyviai ir kas turėtų už tai mokėti mūsų akimis, tai visos oficialios lygos ir visi, kurie žaidžia lygose, visi, kurie teisėjavo lygose ir visi, kurie tose lygose treniruoja. Ir mokestis būtų 10 eurų vienam sezonui ir jisai būtų, ta prasme, vienkartinis, jeigu tu susimokėjai už moksleivių, tarkim, lygą, tai tu gali žaisti RKL ar studentų, tai jeigu tau 3 čempionatai galimi, tai tu visose trijose ir gali žaisti. Tai apie tos privalumus aš jau kalbėjau, čia galima išsamiau pasiskaityti, aš nenoriu plėsti, bet esmė ta, kad mes norim padaryti, kad būtų tai patogus, geras įrankis, jis nekeltų papildomų sunkumų
atlikti mokėjimą. Čia klausimas labiau yra politinis, ar sutinkam su to, ar ne, kad, sakykime, 10 eurų mokestis kiekvienam nariui būtų taikomas. Čia yra daugiau politinis klausimas, ne techninis. Čia tokie iššūkiai, tai juos įveiksim, jeigu sutarsim, kad kaip ir kartą tą dalyką darom ir to reikia. Tai, ačiū. Ačiū pranešėjui. Ar norėtų kas paklausti dėl šio pristatyto klausimo? Matau, klausimų nėra, tai galima balsuoti, taip? Jeigu klausimų nėra ir pasiūlymų ar kažkokių patikslinimų nereikalauja, tada siūlau, jeigu nėra patikslinimų ir klausimų, siūlau balsuoti už tai, kad šis. Tai gal gerai, aš manau, vis tiek rankos niekas nekelia dėl paklausimo ir dėl diskusijos, tai einam klausimu, tai siūlau tada balsuoti, kas už tai, kad pateiktas klausimas būtų priimtas ir toliau tobulinimas ateityje, taip aš įsivaizduoju. Prašau, klausimas, Aleksas Muglavičius. Tą klausimą turėtų pas save pradžioje apsvarstyti su klubais, ar klubai bus, kaip išreikalauti iš to žaidėjo, kad jis susimokėtų tos mokesčius, o moksleiviai irgi mokės visi. Taip. Bet moksleiviai moka dabar kas 3-4 metus, o mokės kas met po 10 metų. Ir ką, jūs tai gaus draudimą sveikatos pusę? Ne, nebūs. Minus dalykas, jie gauna, kad dabar teisėjai pilnai aprengiamas čempionato dalyvį. Ir esminis dalykas, visa piramidė pačiai išlaikoma. Tai esminis dalykas, mes šiandienai kaip federacija pilnai išlaikom moksleivį lygą, pilnai išlaikom Akvilės lygą ir dalinai finansuojam visas lygas ir asociacijas, išskyrus LKL. Tai tas pats surinkimos procesas, jisai nėra sudėtingas, nes visos lygos gauna dotacijas. Čia mintis, ar mes einam į sistemą ar ne, nes čia yra pasaulinė praktika ir pirmas dalykas – mums inventorizuoti, kiek mes turime narių, tai čia labai lengva platforma. Antras dalykas – tai yra pajamų šaltinis investuoti į krepšinį, nes irgi dabar visi gauna pinigus, bet nėra prisidėjimo jokio, o kai bus prisidėjimas, bus paprastas dalinimo būdas ir aspektas. Tai čia toks, kaip sakau, arba pritarėm šitam ir bandom dėliotis, nes čia yra ir Prancūzų federacijos, tai 50% lėšų Prancūzijos federacijos surenkama iš narystės mokesčių. Tai čia yra įrankis, kurio mes nenaudojom, nedėliojom, čia yra kaip sovietinis dalykas, kažkas už kažką susimoka, o kaip gerai LKL prezidentas pasakė, šiai dienai rinkodarinės sritis išsemtos. Nu, ir patys turbūt irgi dirbate mokykloje, žinote, ką reiškia pritraukti remėją. O vėlgi, jeigu mes susiminėjom sportu, vykdome sistemą, nes duomenų bazė dabar kainuojanti yra federacija, licencijavimo raštai, paleidžiamieji raštai yra federacijos darbas ir visur šitie dalykai, mokesčiai už teisėjus, už trenerių licencijas, tarptautinės moka federacija. Sistemos sukūrimas kainuos 80 000. Ne, tai čia yra jos vertė, kaip jūs matėte, ten esminis partneris duoda šitą, aš manau, Martynas šitą ir norėjo paminėti, kad jų prisidėjimas jau yra su savo duombazė ir savo sistema, jie įeina priema mūsų sistemą. Mums kurti šitą nereikia. Dabar su jungimas dviejų skirtingų sistemų, kad veiktų vienoje, nes dabar mes turim, tai sakau, kaip gerai paminėjo, RKL ir Akvilės lyga nedirba šitoje mūsų bendroji kompiuteriniai sistemai. Tai dar pabandytume turbūt sudėlioti bendrus vardus į sujungimo į tą federaciją už sukūrimą ir kiekvienais metais už išlaikymą. Jūs mokat tik tai dalį savikainos, kas yra jūsų būtent domenų patalpinimas ir išėjimo. Tai federacija moko, federacija tą sukūrė, jeigu jūs gražintumėt, kiek tai kainavo ir kiek kainuoja kiekvienais metais palaikymas, nes jeigu šito nebūtų iš federacijos pusės, mes dar kalbėjom ir su LKL žygiu, kad ateityje iš tikrųjų mums patiems reikėtų aplamai susikurti sistemą, ten gal Europos Sąjungos paramos pagrindų, bet iš tikrųjų reikia susikurti sistemą, nes mes neturime jokių alternatyvų šiai dieną. Kaip ir minėjote, ten šita dabar programa vykdoma, tol, kol jie vykdo, nes jie įmonę atidarė Australijoje, viską pardavė FIBA
Ir esminis dalykas, mes alternatyvų šiandieną šitoj sistemai neturime. Na, jeigu kas suvokėt, moksleivių lyga tiesioginiai transliacijai vyksta visos varžybos, visi duomenys apdorojami ten ir mes matome žaidėjo vaikščiamą ir kitimą būtent per tą sistemą. Čia yra principas, ar mes norim tos tvarkos, eiliškumo, nes kaip ir teisininkai čia mums išaiškino lygiai taip pat, ką futbolas dabar užlipo, kad tu negali siūlyti nei banko paslaugų, nei draudimo paslaugų, prie, nu, kaip čia sakyti, nurodant, kad tu gausi ar negausi. Čia yra narystė. Tu esi narys, va, kaip pavyzdys, netgi tokios federacijos kaip dziudo plaukimo, jeigu tu nesi federacijos narys, negali dalyvauti tokiose varžybose, ta suma yra grupė apie 45 litai anksčiau buvo, tai dabar eurais turbūt dar didesnė negu mūsų narystė. Tai būtų brakodinė kortelė ir jeigu tu norėtum ją turėti, reikėtų atsispaudyti, turėti plastikinę, jinai kainuotų dar papildomai ten euras 50 nuo tiekėjo, o tu šiaip turėtum EPSO programėlę, turėtum barkodą, kuris galėtų ateiti, tavo identifikatorius būtų, kad tu esi narys. Tai iš komunikacijos prasme galima taip sakyti, kad tu tarkim vaikai gaus nuolaidas turėdami... Čia sistema dar kurtusi, ten manau, kad pridėtinė vertė, mes patys turim du įrankius, tai yra mobili elektroninė priekyba ir mūsų bilietai rinktinės rungtynės, tai šitas galėtų būti iš karto natūraliai įsigymas bilietų su tam tikra fiksuota nuolaidų sistema, o visi mūsų partneriai, kiek mes kalbėjom, tikrai norėtų prisijungti prie tą sistemą, nu, kaip pavyzdys Charlie Pizza, turėtum natūralią barkodinę sistemą, bet čia irgi viskas sujungti į vieną sistemą nėra taip paprasta. Nes tai vėlgi moka, jie nori kažką gauti. Tai pakol kas dabar norim tik įrankį susikurti, kad dabar jie ir taip gauna, nes už teisėjus jie nemoka, tai už... Nu, tai. Tai aš matau, kad atsirado klausimų, tai eilės tvarka, kaip mačiau kylančias rankas, Dainius šiuo principu, prašau. Noriu paklausti, ar mes nepjaunam šaką, ant kurios sėdėm. Tai pirmiausiai, aš suprantu, LKL'as, moterų ten, regionų lyga, kur žaidėjai, kai kurie gauna pinigus ir yra suaugę ir gali susimokėti. Bet, sakysim, vaikų lygoje dabar bus vietoj 3-4 metų apmokestinimo, po 10 eurų bus kas met. Ir, sakysim, gal didžių miestų nebus problematiška, bet mažesnių miestelių, periferijos, ypač jeigu mes sakom mergaičių krepšinį arba ten vaikų tą krepšinį, mes norim pritraukti kuo daugiau vaikų, iš ko bus rinktinės ateities, taip, bet mes juos apmokėsime. Tai ar nenupjausim šaką mes apmokėsidami tuos vaikus? Tai komentarą, aš kaip ir minėjau, plaukimas, dzido, visos kitos sporto šakos tą turi. Tai kaip jie irgi tą šaką tada pjauna? Nu, tai dzido, tai labai daug ir pasiekimų. Prašom. Tai žiūrėkit, aš trumpai pasakysiu dėl ko. Čia aš irgi palaikau tą, todėl kad yra, aš ne kaip alkalas, bet kaip žmogus. Visam pasaulyje tai yra sistema. Ir tas 10 eurų, sakot, ar ten bus, sakykime, Meškuičiuose, ar ten bus kažkur tai kitam Betygaloj, tikrai tas 10 eurų atsiras, todėl kad dauguma įvairių sporto šakų privačiai tėveliai moka. Jeigu jūs paimsit bet kokią dabar sporto šaką, ar baletą tą patį, nereikia sporto, ar ten pramoginius šokius, ten iš visų Maskavos salės, aš kažkada taip turėjau su sakykime, ryšį su tą šokių federacija, tai ten kolosalūs pinigai, net bateliai, ir kiek kainuoja, kiek suknelės ir taip toliau. Aš nemanyčiau, čia gal derybas, kaip sako, skaičiaus ar 5 ar 10 litų, tai yra diskusijas klausimas. Jų visus mes turime girdėti, aš palaikau jų idėją, tai ką jūs pasakėt, gal 5 ar 10, čia kitas klausimas, bet kas šitą reikia daryti, tai tikrai reikia daryti. Ir visada yra tvarka, kai yra piniginis dalykas, patikėkit, kad 5 ar 10 eurų tikrai yra kitas atsinešimas į tą ir sportą, ir į požiūrį, ir taip toliau, ir taip toliau. Kada yra tas visuomeninė veikla, nu, ale, tai aš manau, kad reikia palaikyti tą jų idėją ir aš už tai. Aš nekalbu, sakau, nuo apie... Prašau, Remigijus Štaras, Drakelė Rane. Aš irgi norėčiau prisidėti prie palaikymo komandos ir sakyčiau gal tik tai du tokius trumpus štrichus.
Reikės abejonės, Dainiau, yra klausimas ten tų pačių 10 eurų, ypatingai regionuose, puikiai mes tą dalyką matyti suprantam, bet čia gal tas vat, pirmas momentas, kurį noriu papriešti, aš galvoju, kad čia irgi vat, mūsų visų to susitelkimo ir lyderystės įsitraukimo klausimas. Aš galvoju, kai kuriems mokykloms, kai kuriems vaikams, tikriausiai mūsų bendruomenių nariams, mums vadovams reikės padėti, bent jau pirmai pradžiai, kad na, vėlgi, kaip mes renkam komandoms biudžetus ar lygoms palaikymui, tai lygiai taip pat galėsim pasistengti ir turėsim pasistengti, kad lygiai taip pat ir čia būtų kažkokie tai na, papildomos lėšos surinktos, kad uždengti galbūt už dalį vaikų. Vėlgi, tikslinės subsidijas, sakykim taip. Bet aš labai labai palaikau šitą idėją nuo pačių pradžių. Aš galvoju, tai yra puiki platforma, kas jau čia buvo išsakyta, nesikartosiu, bet puiki platforma būsimoms naudoms sukurti, būsimoms naudoms pritraukti ir tų pačių dabartinių partnerių krepšinio bendruomenės ir būsimų, nes ateityje, kaip ir patys matom, artimoje ateityje, mums reikės naujų marketinginių, naujų, reiškia, kažkokių įrankių, naujo atidirbimo partneriams ir rėmėjams. Čia yra vienas iš tų dalykų, kaip partneriai gali prisidėti. Ne tik tai finansiškai, bet ir per sutikimus nuolaidas. Ir aš tikiu, kad dar pirmais metais tai 10 eurų tikrai atsipirks kiekvienam iš tų vaikų, kiekvienam iš tų šeimų. Ačiū, Remigiu, tai prašau, pirmiausia, vačiau moterų lygos atstovės kelia ranką, kurį iš jūsų kalbės. Prašau, tai prisistatykit, prašau. Mergė moterų krepšinio lygos. Esam naujokai iš tikrųjų ir klausant vis tik tai siūlytume diferencijuoti tą mokestį moksleivių lygai ir suaugusiųjų sportui. Kitas dalykas, na, šitos sistemos kūrimui gal vis tik tai plėtrai galima būtų pasitelkti ir Europos Sąjungos lėšas, kur priemonės yra tikrai, tam šis periodas yra tinkamas. Tai būtų tokie du pasiūlymai. Ačiū. Taip, prašau, komentaras. Gal dėl vaikų atėjimo. Moksleivių lyga prasideda, kad Martynas neleistų pamėluoti nuo U12. Tai apatiniai grandyje nėra vaikai, jeigu nedalyvauja mūsų čempionatuose, jisai nepatenka į mūsų priežiūros zoną. Tai vadinasi, niekas nedraudžia krepšinį pradeda nuo 6-7 metų pradėti sportuoti mergaitės ir berniukai. Čia mes šnekam apie tolimesnį kelią, kai jau tu patenki mūsų ratą ir čempionatus. Toliau atsiranda, nieks neskaičiuoja, kaip federacijai kainuoja išlaikymas tų vaikų, aprengimas, teisėjai ir visi kiti dalykai. Tai mes matome vieną bėdą, kad dingsta ta pati rėmėjų sistema ir visi ateina tikrai, jeigu pamatytumėt, kiek prašymų gaunam finansavimui, tai mes atrodo kaip verslo struktūra, turinti begalę pinigų. Ir kaip pavyzdys, kad suprastumėt, kokioje situacijoje esame, šiais metais turime 15 rinktinių, o finansavimo turim tik tai 13 rinktinių. Tai paprastas dalykas, kur prioritetas, kurios rinktinės atstovauja valstybei ir šaliai. Ir kitas dalykas, daryti projektus, kurie yra vidiniai, kur mes auginame apačią. Tai mes tikrai prioritetą šiai dienai skiriam į vaikų ūkdymą ir į piramidės, užtat vaikų programos finansuojama 100%, aš manau, kad niekas nenugendės, ieškome rezervų visada kitoje vietoje. Tai dabar šita sistema, tu nekerti jokios šakos, ant kurios tu sėdi, nes nu, iki U12 tie vaikai dar turi gyventi ir daug. Jie turi būti susiskristalizuoti. Kiek žinau, U12 sistema yra tokia, kad susiskirsto A divizionas, B divizionas. A divizionui duodamos tikrai didelis privilegijos ir yra prestižo reikalas ten papul, tiek pas mergaitės, tiek pas berniukus. Tai mūsų tikslas yra, kad ir kokybė ir apačia būtų aiški. Todėl mes irgi labai prisidedam prie darželinukų apačios, nes tai manome, kad tai yra tikslinė grupė, kuri padedam suorientuoti, turbūt, kur vaikas daugiau linkęs į komandinę sporto šaką individualią. Ir turbūt su tuo krepšinio žaidimu jie pereina daug didelę tikimybę, kad jie toliau tęs savo karjerą būtent krepšinį. O ar jie taps geri krepšininkai, tai čia matot labai ilgas laiko tarpas ir daugelį atvejų net iki 18-20 metų negali pasakyti, ar jisai bus tinkamas nacionaliniai rinkiniai, kur konkurencija yra didžiulė. Tai aš manau, kad čia tik tai būtų mūsų vienas iš įrankių, ką mes galėtume daugiau vykdomajam turbūt šnekėti, jeigu turėtume pritraukimo šaltinius, kuriuos galėtume racionaliau panaudoti, vat, kaip jūs sakot, silpniausiam grandim apačioj. Nes dabar mes kažkaip visko bijom kažko pradėti. Pabandykim, pasidarykim vienus metus pabandomai ir tada galėsim vertinti ir kritikuoti.
Nes pats lengviausias dalykas nieko nedaryti. Prašau, Remigijus Dugėla, kelia ranką. Sveiki. Tai išties buvo du pasisakymai. Dainiaus Remigijaus vienas kažkiek tai prieš, kažkiek tai kitas už. To šakos pjovimo čia be abejo nėra, čia visiems aišku, kad taip reikia daryti, vat, ką Mindaugas kalba. Bet labai siūlyčiau labai aiškiai ir labai, na, kaip saldžiai tą pateikti. Ta prasme, ką įmanoma tą padaryti, kad ta pradžia būtų ne atmetimo reakcija, o tie viešieji ryšiai tikrai turi išdirbti būti. Federacija, aš manau, jūs tikrai mokate save pristatyti ir visą kitą. Tai labai linkiu pristatyti, nu, kad gera pradžia būtų pusė darbo. O jau po metų įsivažiavus galbūt to nuolaidų sistemą, dar tai kažko, tai jau nebereikės nieko kviesti. Tai to norėčiau. Būtų ta pirma pradžia gera ir apgalvota. Ačiū. Edas Niskus, prašau. Labą dieną visiems. Be abejo, aš iš tikrųjų pritariu tą idėją, kad reikėtų mokėti, nes tas produktas, kuris sukurtas Lietuvoje, jis praktiškai iš tikrųjų yra, mes kalbame, kad tai karjeras, nes, ką kalbėjo Remigijus, imkime bet kokią kitą sritį, ar šokius, ar dainavimą, ar jūs sakyti, kokį mokami pinigai. Ir iš tikrųjų gal kada pradės šiek tiek atsakomybė jums. Nes dabar krepšininkai atvienai pradėsi, kiek tu jam mokėsi ir ką tu jam duosi. Tai kažkiek norint gauti, jie turbūt investuoti. Tai aš iš tikrųjų tai idėjai pritariu. Ir kitas klausimas, sakykim, studentų krepšinio lyga, praktiškai jos žaidžia visi kiti. Nu, ar LKL-u, ar čia bus vienas mokestis, ar vienas. Tai aš tikrai siūlau visus pritartą idėjai, nes iš tikrųjų nėra, o vaikai gauna gerą produktą ir aš manau, kad tas užimtumas jis iš karto atsipirks. Tai visiems geros dienos. Ačiū. Tai ir galim tada išklausom nuomonių, buvo ir užsirus, ir skeptiškų keletą galbūt. Ir galim balsuoti šitą klausimą, kad priimti šią sistemą, už pagrindą turbūt taip pateiktą sistemą. Tai siūlo balsuoti, kas už, kadangi buvo kelios nuomonės, tai siūlo šį kartą suskaičiuoti balsus. Kas prieš, taip, kas prieš? Nematau, susilaikysiu. Matau tiesiog 5, taip, galiu padėti komisijai. 5. Tai ačiū, klausimas priimtas. Aš manau, kad jis toliau bus tobulinimas, kiek aš supratau iš pradžių. Taip? Prašau. Aš nekalbėjau, kad nesusidarytų nuomonę. Tuo patirties turiu va šitiek dėl tos sistemos ir girdi mane. Ir noriu pasakyti labai, labai paprastą dalyką. Jeigu pradžia neprasidės didelio skaičiaus, tai jinai ir numirs. Jeigu prasidės dideliu skaičiumi, tada galima bus prikabinti ir kabinti ir kabinti ir tai bus iš tikrųjų labai stipri ir naudinga kiekvienam. Tai patikėkit praktikos aš šitos turiu, nes bankė mes praėjom visas tas sistemas ir žinom, ką tai reiškia. Tai aš todėl ir agituoju, kad kuo daugiau būtų narystės. Reiškia, dar vienas balsas už, tai užskaitom tą patį balsavimą. Jūsų nuomonė? Gerai, tai 11 klausimas darbotvarkės dėl užsienio krepšininkų ir trenerių limitų Lietuvos krepšinio lygose patvirtinimo. Klausimą pristatys LKR sporto direktorius Šarūnas Sakalauskas, prašau. Į detalės netarimą, nes užtruktų labai daug laiko. Pasakyti noriu tiek, kad
kiekviena lyga, kiekvienos šalies lyga susiduria su vietinių žaidėjų ir užsieniečių skaičiumi, trenerių skaičiumi, kodėl, todėl, kad norime turėti stiprias nacionalines rinktinės. Tai Krepšinio federacijos vardu norėčiau padėkoti visom lygom, moterų lygom, vyrų lygom, kurios su federacija diskutavo apie užsieniečių skaičių, trenerių skaičių, toliau tarėmės su teisininkais, kaip pavadinti asistentus, kaip pavadinti personalą, kurie yra varžybų komandų nariai. Ir tuos dokumentus, kuriuos gavote apie užsieniečių krepšininkų skaičių, tai yra bendras pusės metų darbas su visom Lietuvos krepšinio lygom ir federacijos darbas. Ir susitarimas buvo pasiektas. Ir manau, kad tai yra, vėlgi, kažkuriam tai laiku tas susitarimas pasiektas, po kažkurio tai laiko grįšim, ar tai yra geras priimtas nutarimas, ar stiprėja mūsų krepšininkai, ar mūsų krepšininkai per Lietuvos moterų ir vyrų lygas ateina iki rinktinių, jie pakankamai paruošti, ar užsieniečiai neužima jų vietos, ar ruošimas yra geras. Jeigu, sakykime, tai, ką mes šiandien tikiuosi priimsim, tai funkcionuos. Ir, bet prie šito klausimo reiks grįžti nuolat ir nuolat, kadangi dalyvauja Europos krepšinio vyksme, kur viskas keičiasi ir nestovi vietose. Tai čia skaičiai yra kiek Lietuvos krepšinio lygoje, kiek nacionaliniai, kiek regioniniai, kiek moterų krepšinio lygoje ir kiek akvilės lygoje. Susitarimas su lygom pasiektas, lygas tai tenkina. Tai tiek būtų trumpai dėl šitą klausimą. Taip, tai ar bus klausimų pranešėjų, ar nematau rankų kylančių, tai ką? Siūlo balsuoti, visi tekstą turbūt susipažinę su tekstu. Tiesa, yra, man sako, tai yra projektai, tai tada balsuosim į tvarką, kaip jie pateikti, taip. Tai pirmasis koks projektas, tada man prašau padėti. Tai už šį projektą siūlo balsuoti, kuris yra pateiktas dabar, taip. Ir matom ekrane, taip, žiūrėjau. Gerai, tai kas už tai, kad šitas projektas būtų patvirtintas mūsų konferencijoje? Tai projektas vienas, taip? Kur NKL, trys užsieniečiai, čia yra tas projektas. Dar kartą, kad nesuklaidint, tai aš paprašysiu gal tada jūs pasakykit, kad nesuklaidint konferencijos dalyvių. Tai šiuo metu ekrane matote, yra projektas numeris vienas ir projektas numeris du, pagal antrą, kažkaip grįžkit nedaugai gal, taip čia. Tai pirmas projektas, jei NKL yra nedaugiau ne kaip trys žaidėjai, antras projektas nedaugiau kaip du žaidėjai. Tai pirmas balsavimas vyktų dėl pirmojo projekto, tai, nes tai yra vienintelis skirtumas, tai yra nedaugiau trijų žaidėjų. NKL. Tai ačiū už patikslimą, gal turbūt viskas aišku, galiu pradėti balsavimo procedūrą. Tai kas už pirmą projektą, kur nacionaliniai krepšinio lygoje būtų leidžiama registruoti nedaugiau kaip tris? Aš klausiu, ar nori kalbėti lygą, ar lyga nori pasakyti kažką tu klausimu. Rekomenduojame konferencijai tris žaidėjus ir kviečiame regionų krepšinio lygą palaikyti. Reiškia, nacionalinė krepšinio lyga palaiko pirmąjį projektą, taip? Taip, jie pirmąjį teikia, tai viskas aišku, jų nuomonė aiški, tai... Tai kadangi situacija liečia tik tai nacionalinę krepšinio lygą, išklausėm jų nuomonę, žinom, kad jų projektas realimas yra pirmasis, tai siūlom balsuoti, kas už pirmąjį projektą. Prašau pakelti kandidatus. Tai čia alternatyvus balsavimas, kaip suprantu. Taip, reiškia taip. Tada kas už antrąjį projektą? Vienas patarau, Jumantas Sivauskas. Ir viskas, yra daugiau. Susilaikysiu? Aš atsiprašau, bet mes visi visus čia pažįstam, aš nemanau, kad čia kažkaip paslaptis.
Bet jau atsiprašau, jeigu pažiūrėjau reglamentą, aš netoks paties kaip Algimantas Atraštė. Tai tada viskas, priimėm konferencijoje priimtą sprendimas patvirtinti pirmąjį projektą, kuris buvo pateiktas čia ir kuris palaikomas nacionalinės krepšinio lygos. Ačiū. Kitas klausimas, 12, dėl LKF įstatų pakeitimo tvirtinimo. Pakeitimus įstatų pristatys LKF teisininkė Evgenija Renašidytė. Prašom. Atsiprašau, padėkosiu Šarūnui Sakalauskui pristatymą. Šarūnai, kiek bijau praleisti dar vieną klausimą, tik kad nepastebėjau, bet atsiprašau, gražiu pranešėjimu. Tai laba diena visiems, iš tikrųjų iš pradžių pasisakiau, o dabar tik pasisveikinu. Tai labai atsiprašau, sveiki visi susirinkusieji, šiandien iš tikrųjų didi diena, ką 95. Man didelė garbė ir iš tikrųjų laimė būti čia, labai džiaugiuosi ir ačiū už išreikštą pasitikėjimą pačioje pradžioje. Kita vertus, gal ir alternatyvų nebuvo, gal jeigu būtų alternatyvų ir nebūtų tokio pasitikėjimo. Bet kuriuo atveju norėčiau pereiti prie nagrinėjimo klausimo, tai yra įstatų pakeitimo. Šitie įstatai ir įstatų projektas buvo jums visiems nariams atsiųsti, turėjote laiko susipažinti, tačiau norėčiau labai trumpai pristatyti ir apibendrinti. Techniškai mes kalbame apie 5 pakeitimus. Jeigu mes juos grupuotumėm pagal tam tikrą tematiką, tai galima būtų išskirti 3 pagrindinius akcentus. Tai pirmas akcentas įstatų pakeitimas dėl asociacijos tikslų. Iš tikrųjų, kurioziškai gal, bet pastebėjome, kad asociacija neturi tikslo skatinti krepšinio istoriją ir būtent motivuoti bendruomenę iš istorinės pusės, kuriant projektus. Tai manome, kad šitas pakeitimas šiuo metu tikrai yra būtinas. Antras pakeitimas yra susijęs su naujų narių įtraukimu. Naujų narių tvarka būtų keičiama tokiu būdu, jog narys, kuris siekia prisijungti prie asociacijos ar tapti asociacijos nariu, paprasčiausiai turėtų pirmas dalykas iš anksto susimokėti stojimą į mokestį. Antras dalykas turėtų pristatyti savo veiklą vykdomajame komitete, nes šiuo metu susidurėma iš tikrųjų su įdomia situacija, kai neaišku, dėl ko yra pritariama ir neaišku, kokia veikla yra užsijama, tai tam, kad stojantysis galėtų pasinaudoti savo teisę ir pristatyti savo tiek tikslus, tiek vizijas, pristatyti savo norą įsitraukti į asociacijos veiklą, tai tokia galimybė ir proga bus jam suteikiama. Ir trečias pakeitimas, tai yra pakeitimo kompleksas, jis yra susijęs su visų asociacijos narių, iš esmės galima sakyti, ir pareiga. Šitą pareigą galim apibūdinti kaip sąžiningas ir geros valios siekis spręsti visus kilusius konfliktus tiek susijusius su asociacijos veikla, tiek susijusius su įstatų aiškinimu ir panašiai, kad visi nariai iš tikrųjų turėtų elgti sąžiningai ir gera valia ir siekiant konfidencialumą spręsti visus kilusius ginčius derybų būdu. Neišsprendus derybų būdu, tuomet įsijungtų mechanizmas iš ankstinės ginčių nagrinėjimo tvarkos, kuri būtų neteisminė. Vėlgi mes kalbame apie asociacijos interesų užtikrinimą tiek asociacijos, tiek pačių narių. Kadangi, kaip žinome, visi klausimai, kurie patenka į teismą, jie tampa vieši. Tai tikslas ir būtų iš pradžių savireguliacijos būdu išsispręsti visus iškilusius klausimus viduje, tuo atveju, jeigu šitie klausimai būtų neišspręsti, tuomet jau judėti toliau. Ir tam pakeitimui, šitam tikslui įgyvendinti, taip pat reikėtų patvirtinti iš ankstinės ginčių nagrinėjimo tvarką, kuri būtų tvirtinama vykdomajam komitete, ir priskirti šitą kompetenciją šiuo metu egzistuojančiai LKF etikos drausmės ir apeliacijos komisijai. Tai čia tokie būtų pagrindiniai pakeitimai įstatų. Kaip ir minėjau, juos jau galėjote matyti anksčiau. Tai tikiuosi, jie yra aiškus, jeigu turėtumėt klausimų drąsiai. Ačiū, ar yra klausimų? Jeigu klausimų nėra, tai perėsim prie balsavimo. Primenu tik tai, kad tai yra įstatų pakeitimų klausimas. Ir tam reikia, kad pritartume, reikia 43 jūsų balsų, tai čia skaičiavimo komisijai. Informacija. Tai prašau balsuoti, kas už tai, kad šitie įstatų pakeitimai būtų priimti.
pasisakė už 60 konferencijos dalyvių, tai klausimas patvirtintas ir įstatų pakeitimai patvirtinti. Taip, kitas mūsų klausimas, dar dėkuoju Beličiai, kad nebūčiau nemandagus. Ir tretas klausimas dėl taisyklių reglamentuojančių žaidėjų galimus ir kompensacijas už paruošto žaidėjo tvirtinimo. Klausimas pasakys Šarūnas Sakalauskas, prašau. Gerbiami konferencijos dalyviai, šitas klausimas gan yra jautrus, ypatingai moksleivių krepšinio lygos bendruomeniai treneriams, nes jie ieško tų žaidėjų, kurie žaidžia geriausia moterų vyrų rinktinėse nacionalinėse. Ir šitas klausimas yra susietas su ne atsilyginimu užmokėjimu, bet moraliniu dėmesiu paskatinimu už jų darbą. Šitas įstatymas galiojo jau eilę metų, bet dėja jisai labai prastai veikia. Prastai veikia todėl, kad kainos, kurias klubai sumokėdavo už žaidėjus atėjusias į lygas, buvo aukštos. Ir tiesiog trenerių bendruomenė, moksleivių krepšinio lygos, kėlė šitą klausimą metų iš metų, sako, įstatymas geras, bet mes tų pinigėlių negaunam. Tai pavyko diskusijose su moterų, su mergaičių krepšinio treneriai, su berniukų krepšinio treneriai sumažinti kainas. Ir gavom įstatymą tokį, gavome pasiūlymą konferenciją balsuoti tokį, kad žaidėjai, kurie žaidė U16, U18, U20 ir studentų krepšinio rinktinėse ir po to atėjo į iki 23 metų pateko į Lietuvos krepšinio lygą, Lietuvos krepšinio lygos klubas perveda 2000 eurų į krepšinio federacijos sąskaitą, o krepšinio federacija jau per 14 darbo dienų perveda sporto mokyklui ir treneriui tą sumą 2000 eurų. Jeigu žaidėjas atėjo į nacionalinę lygą iki 23 metų, tai tada 1000 eurų. Ir taip pat į federacijos kasą moka į klubui ir sporto mokyklą ir trenerį. Ir jeigu žaidėjas iki 23 metų iš nacionalinės lygos atėjo į Lietuvos krepšinio lygą, tai dar tas antras tūkstantis už NKL, tūkstantis už LKL ateina į sporto mokyklą ir krepšinio trenerį. Kodėl pasirinkom krepšinio federaciją? Federacija nebuvo sužavėta tuo krepšinio, moksleivių krepšinio lygos trenerių pasiūlymo, todėl, kad buvo nusiskundimų, kad nu, būna, kad sporto mokyklose sako, gal tuos pinigus paukok sporto mokyklai treneri, gal ten gal nelabai reikia ir taip ir taip, tai dabar krepšinio federacija tiesiai pervės trenerių, tiesiai pervės sporto mokyklai ir manau tų nesusipratimų, kada vienam darbe dirbama nebus. Moterų krepšinio krepšinėje ta riba yra žemesnė, tai yra kiekviena žaidėja, kuri taip pat žaidusi visose jaunių studentų rinktinėse, atėjusi į moterų krepšinio lygą, klubas perveda federaciją 200 eurų ir jie nukeliauja sporto mokyklai ir treneriui. Tai jau proporcija, pavyzdžiui, 200 eurų. A, proporcija 75% treneriui ir 25 sporto mokyklai. Tai toks būtų šito naujo įstatymo siūlymas jums. Sumos yra sumažintos, tiesiog, kad tas gera idėja, geras įstatymas neveikia, vėlgi žiūrėsim, kaip jisai veikia ir susirinkę po metų galėsim grįžti, jeigu kažko netruks. Toks būtų mano siūlymas. Ačiū Šarūnai. Tai kaip visada, ar norėtų kas nors paklausti? Prašau. Klausimėlis toks, dėl finansinių dalykų, treneris tos pinigus gauna, kai treneris gaus tos pinigus, federacija turės skaičiuoti, bet mokesčius dar, ne, GPM ir bet dar domėjotis buhalteriniais klausimais, kiek treneriui tai daliks jau į rankas, kaip sakėt, iš tos sumos? Tai pirmiausia, mokesčius arba federacija sumokės, arba mes pervesim tą sumą ir treneris susimokės tos pačius. Čia viskas jau, nepykit, bet tokiai valstybė gyvenam, mokesčiai bus iš kažkurios tai pusės išskaičiuoti. Arba mes juos įskaičiuosim buhalteriškai, arba treneris pats susimokės. O nesidomėjot, kokios sumą tada liks treneris? Nu, tai aš ne buhalteris, bet
15% suskaičiuoja. Čia tą patį jau praktika ir olimpinis komitetas premijas gavo žaidėjai, atskaičiavus buvo pasirinkta. Arba atskaičiuoja, arba mes patys atskaičiuojam. Jeigu pakeis mokesčių sistemą, bus ne 15, o 21. Tai aš manau, kad čia jau paskui turbūt išsiaiškinsim. Taip, kai tie pinigai pasieks adresatą. Ar dar kas turėtų paklausti Šarūno to klausimo, nes matau, kad kitas klausimas irgi to paties pranešėjo. Tai tada siūlo balsuot, kas už tai, kad pateiktas projektas būtų patvirtintas. Matau, kad daugumą kyla, ar galima bendrų sutarimų, tai yra, ar yra prieš. Norinčių balsuot prieš. Nematau, tai priešiški nėra susilaikiusių. Tai turbūt galim fiksuot, kad priimtas bendrų sutarimų. Ačiū komisijai už pastangas. Kitas klausimas dėl apribojimų krepšininkams ir krepšininkėms rungtyniauti dviejose suaugusių krepšinio čempionatuose tvirtinimo. Dviejose suaugusių krepšinio čempionatuose. Gautumą pristato Šūnas Klauskas, jis tribūna. Tai gerbiami dalyviai, dar vienas svarbus klausimas, kurį federacija kartu ruošė su visom moterų ir vyrų lygomis ir taip pat. Diskusijos dėl būtent kiek žaidėjų, kokio amžiaus, keliose čempionatuose, iki kada jie gali, pradėjom diskutuoti spalio mėnesį. Šiandien yra balandžio mėnuo ir tai yra tikrai nelengvi klausimai, kadangi dviguba licencija paliečia kai kuriuos klubus, kurie gali užimti aukštesnę vietą ir aišku paliečia mūsų tą krepšinio rinką. Bet jeigu trumpai grįžtume šiai dienai, matome, kaip žaidžia Laurynas Birutis, kuris gali žaisti nacionalinėje lygoje ir gali žaisti Lietuvos krepšinio lygoje. Ir šitas įstatymas atveria žaidėjam iki 23 metų, tai liečia vyrų krepšinio lygas. Žaidėjas, kuris yra iki 23 metų, gali žaisti nacionalinį krepšinio lygą ir Lietuvos krepšinio lygą. Licenzijos išdavimas yra pribuotas susitarimo lygų iki vasario pirmos dienos. Bet pasiektas labai geras susitarimas, kad žaidėjam nereikia privalomo rungtynių laiko ir žaidėjas gali dalyvauti atkrintamosiose varžybose, kas yra labai svarbu. Kad tai papildymas yra, kad žaidėjas iki 20 metų gali žaisti taip pat dviejose lygose, regioniniai lygoje ir gali rinktis ar nacionaliniai, ar Lietuvos krepšinio lygoje. Tai jeigu susumuojant 3 plus 3, tai būtų 6 žaidėjai, kurie gali žaisti su dviguba licencija dviejose iš trijų vyrų lygų. Apie moteris. Moterų turime dvi lygas ir amžiaus limitas yra iki 20 metų ir gali dvi žaidėjos žaisti su dviguba licencija. Licencijos išdavimo diena ir bus apibrėžta kiekvienos lygos nuostatose, kurie yra ruošiami kiekvienais metais. Tai tiek būtų trumpai. Ačiū pranešėjui ir prašau, matau ranką kelią Giedrius Grybauskas, nacionalinės krepšinio lygos direktorius. Ačiū labai už Šarūnai už savo pristatymą. Tačiau jeigu mes skaitytumėm, kas čia parašyta, tai yra ne taip, kaip jūs sakote. Dabar taip. Dabar taip, ačiū, Mindaugai. Iš tikrųjų turim du variantus ir noriu paakcentuoti vieną mažą dalyką, kad visgi nacionalinė krepšinio lyga, vykdomasis komitetas atstovaujantis 14 klubų, taip pat ir regionų krepšinio lyga atstovaujantį 41 klubą, o tai sudaro pusę mūsų bendruomenės narių, pasisako už siūlumą formuluotę, reiškia įvesti U23 metų 3 žaidėjus su dvigova licencija ir U20 su licencija, su dvigova licencija iki 20 metų. Aš tikrai noriu nuraminti LKL klubus, kurie nuogastavo, kad bus bardakas ir turės kai kurie klubai 6 žaidėjus su dvigova licencija, tai tikrai nebus, bet mes esam visgi
nedidelė šalis ir labai svarbu turėti mažą sistemą, ypač, ką jau minėjo Šarūnas Sakalauskas, kad regionų mažesnėm komandom yra žymiai sunkiau prisivilioti krepšininkus. Ir tai yra viena iš motivacinių sistemų, kaip iš pat pradžių federacija siūlė apskritai neriboti, nelimituoti skaičių žaidėjų. Tai nežinau, kodėl vykdomajame komitete praėjo tik 3 žaidėjai. Mes kai siūlome, kad nacionalinė krepšinio lyga siūlo, kad tiek yra Kailas, kad turėtumėm 3 žaidėjus iki 20 metų ir 3 žaidėjus iki 22 metų, kurie negalėtų žaisti 3 čempionatuose, o rinktųsi tik 2. Tai tiek. Ir kviečiu balsuoti už mūsų siūlomą formuluotę. Betvarkė turbūt lietuviškai. Betvarkė, atsiprašau, betvarkė. Tiesiog buvo tokie argumentai, mes labai ilgai diskutavom ir kažkodėl dešimties klubų valdyba nusprendė, kad va, reikia teikti šitą pasiūlymą ir tai buvo pateikta konferencijai pirminio variantį. Ačiū Giedriui. Kiek suprantu, vėlgi yra 2 projektai. Vienas pirmasis pateiktas federacijos, taip kaip pateikė pranešėjas Šarūnas Sakalauskas. Antrasis projektas, jūs girdėjot skirtumą to projektų nuo pirmojo, tai ką pasakė Giedrius Grybauskas. Tai siūlo alternatyvų balsavimą. Pirmiausia, tada balsuojam, kaip projektai pateikti už pirmąjį, tai yra federacijos, kurį pristatė Šarūnas. Prašom, kas už tą projektą. Dabar kas už antrąjį projektą, kurį pristatinėjo, sakykime, pataisą skirtumą pristatė Giedrius Grybauskas? Balsavo 16 konferencijos dalyvių, už antrąjį 41. Žodžiu, priimtas antrasis projektas su tą pataisą, kurią pristatė Giedrius Grybauskas. Ačiū Šarūnai. Taip, 5 klausimas. Dėl kompensacinio mokesčio federacijai krepšininkui iki 18 metų išvykus į užsienio klubą pristato Mindaugas Špokas. Gal trumpai irgi bendro reikia sutarimo dėl žaidėjų išvykstančių į profesionalius klubus, kurie rašosi sutartis su užsienio klubais. Tai gal pirmą visi turbūt nematėt gal reglamento, tai pabandysiu perdėliot, ką mes su teisininkais sudėliojam. Tai siūloma pritarti šioms sąlygoms. Krepšininkas, krepšininkė, kuris yra mokyklos ar krepšinio klubo auklėtinis iki 18 metų išvykus treniruotis ir žaisti į profesionalų krepšinio klubą, esantį ne Lietuvos Respublikoje, ir sudarius profesionalų kontraktą prašant paleidžiamojo rašto, krepšininkos atstovai turi sumokėti kompensacinį mokestį, apskaičiuotą pagal tvarką, atsižvelgiant į patirtas realias mokymo išlaidas, kurią patvirtina atitinkama mokykla ir krepšinio klubas. Antra, gautas kompensacinis mokestis būtų paskirstamas tokia tvarka, 50% gautos sumos skiriama krepšininkę parengusiems treneriams, 30% krepšininkę išvykusiai mokyklai ar klubui, 20% LKF-ui kompensacijų už moksleivių ir jaunimo programų skiriamas lėšas. Išimtis taikomas dėl šeiminių aplinkybių šeimai persikėlus gyventi užsienį,
kurioje vaikas toliau treniruojasi žaidžia, nesudarydamas jokio profesionalaus kontrakto. Čia mintis yra, kad tie vaikai, kurie emigruoja rašytis kontraktus, kad juos laikyti, nu, sudaryti sąlygas Lietuvos klubuose toliau treniruotis ir dėliotis, nes čia dabar matome, kad ir kuratai, ir latviai paskutiniai, kurie užsidarė savo rinkas, tai pas mus, kadangi neturim tokios, sakykime, agentų asociacijos, tai nelabai yra su pavieniais, tik ir bendraujam ir šnekamės, tai jaučiame labai didelį susidomėjimą užsienio agentų ir, sakykime, kaip pat Giedrius minėjo tą žodį, betvarkė turbūt yra tikrai didelė ir tie vaikai, tėvai yra siūloma išvykti ir, sakykime, tikrai turime grandinius stiprius klubus, vykstančius vaikus, prižadama labai daug. O realiai matome, kad ir tiek Žalgiris, tiek Rytas deda pastangas piramidės kūrimui. Norim, kad ir kiti klubai prisidėtų prie tikro to klubo kūrimo. Ir iki 18 metų pagal FIBA reglamentą yra netgi žaidėjas neturi būti profesionalas. Tai čia kaip ir sakau, ar mes tokią tvarką norim, dėja šiai dienai sumų turbūt negalim įvardinti, nes čia individualiai būtų skaičiuojama. O patirtos išlaidos labai lengvai apsiskaičiuoja. Kiek investavo pati federacija ir mokykla ar klubas, tiek kiek laiko praleido, visi turite savo metodikas ir skaičiavimus. Federacijos skaičiavimas labai paprastas, jeigu rinktiniai žaidėjai žaidė, pas mus paskaičiuojama, kiek išleista tai rinktiniai, dalinama iš 12 žaidėjų, žaidėjų kaina yra tokia ir viskas. Tai čia, sakykime, čia tik taip pats principas, ar mes užsidedam šitus, nes kiek suprantu, yra pinigų suma, iki kurios ar agentai, ar, sakykime, ar atstovai išveža to žaidėjus. Atsiradus kitokiai sumai, aš manau, tie žaidėjai būtų paliekami ramybėjai ir tolimesniam darbui. Dabar kitas dalykas, šiai dienai federacija savo viso biudžeto iš 30% investuoja į jaunimą, tai mūsų rinktinės ir programos jaunimo tiek kainuoja. Turim ir, kaip minėjom, trenerius dirbančius tiek su mergaitėm, tiek su berniukam. Pats Šarūnas Sakalauskas dirba. Tai tikrai svyra rankos, jeigu randam talentą, kurį pateikėm, nes 14 metų labai sunku pasakyti, ar geras žaidėjas ir nuspėti, koks jisai bus. O po 2-3 metų jau tas žaidėjas vyksta į užsienio valstybę treniruotis toliau. Tai čia jūsų pritarimo ir tokį siūlymą teikiam, nes sakyt, manau, kad reikėtų mums biškį saugoti savo irgi grubiai rinką, nes pakol kas pas mus nėra kaip laukiniai vakarai, jokių taisyklių, kas nori, tas atvažiuoja. Taip, tai ačiū Mindaugui, matau, Edas Nickus kelia ranką, prašau. Na, čia iš tikrųjų geras dalykas, bet, kaip realiai gyvenime, išvažiuoja 16 metų, išvyksta 16 metų, ten su juo nedaro jokios sutarties, jis treniruojasi tam klube, viskas, 18 metų ir vieną dieną jis pasirašo kontraktą. Tai praktiškai mes ir nukenčiame. Nes kiek mes turim iki 18 metų, sakykim, šią dieną išvykusių pagal kontraktus? 7, 6. Atgailam iš kito viso trenerių darbo, kadangi tai nuo 18 metų ir tikrai čia sudėtinga situacija, aš pilnai suprantu, bet retas, kuris iki 16 jau važiuoja, pasirašo kontraktą, labai retas. Bet va, kada ateina 22, 23 metai, aišku, čia gal klubų darbas turėtų būti gerai išvažiuotų, nes tas produktas geras padarytas, jis iš tikrųjų prapuola ir tos agentūros, ką kalba, vis dėlto 10% gauna už visų trenerių darbą. Tai Lietuvos krepšinio treneriai galiu pasirinkti, kad iš tikrųjų labai gerai dirba, mes tik grįžome iš Italijos, nuvežė vaikinukus, 99 gimimo ir jie stebis, jie nepapuolė rinktinės gal kol kas niekur. Ir visi treneriai yra, sako, kokių jūsų stipri krepšinio mokyklų. Tai tikrai, mes dirbame gerai ir ta proga, 25 metų gilės proga, galim pasidžiaugti visi. Bet vat, kaip paskatinti trenerius, ir tikrai daug jaunų žmonių baigė, norėtų dirbti treneriais, bet realiai situacijas pradėjo, nu, 400-500 eurų praktiškai. Nėra kaip tam treneriui save realizuoti. Tai vat, man tik visą laiką domina, kaip padėti jauniem treneriam, kurie iš tikrųjų nori dirbti. Tai iš tikrųjų labai sudėtingas mechanizmas. Ne kaip kažkokį zrinį. Pasaba tiesiog savo mintis, o norėjau pasakyti. Tai atžiūrėk iš šio projekto, tavo nuomonė, kokia? Na, gerai. Ar tu pritari, ar nori kažką pasiūlyti tobulinti? Bet ką toliau, aš tikrai neteisininkai, aš žinau, treneriai, nu, tiesiog užaugimi, 18 metų ir vieną dieną. Sakyk, ne, gal 19, kad buvo mokyklą baigė.
Turbūt pilnametystė čia yra svarbu. Jau mes pasakyme, o tenas klausimas labai puikiai kečia su. Federacija išlaikyto, pasako, aš jau išvažiuoju. Prašau, Valgis Pušnaitis. Tvarka, tik norėčiau repliką indiškai pasakyti, kompensacija mokykla negauna. Tu studentų klubui Nisko įvidavus, o to Niskus parduoda ir gauna. Edai, aš galvoju, kad gal jūs tada susitarsit prie pietų stalo. Pasirodo, buvo nepavyksus, jūs sustartėjai. Gaila, reiškia, stalas buvo per prastas. Tai tada ką, jeigu nėra daugiau norinčių pasisakyti, prašau. Įvairi. Ir iš tikrųjų mes irgi labai norėjom drastiškai, bet turim teisininkus, kur dėja yra Europos teisė ir kas ne Europos Sąjungos valstybės, kaip serbai. Tai turi uždarą sistemą, ten iš vis jokių net svajonių žaidėjai nelabai turi, iš kažkur tai iki kažkokio amžiaus kažkur išvažiuos. Yra prancūzų, jie skatina, INSEPAS yra tokia, sakykime, kaip sporto gimnazija ar internatas, kur valstybė deda didelės lėšas ir federacija prisideda dideliam lėšom, tai žaidėjas likęs Prancūzijos bet kokioj lygoj, bet kokiam klube, nemoka nieko. Bet jeigu žaidėjas išvyksta į užsienį, nuo kontrakto skaičiuojama suma. Irgi viskas sudėliota, sutvarkyta. Toliau Latvijai tokį jokingą, kaip mes teisiškai skeptiškai vertinam jų pasiūlymas, nes jie kiekvienam nuo 16-mečių rinktinės iki 18-mečių, 20-mečių daro individualią sutartį, kurioje nurodo, kad žaidėjas išvykęs iš Latvijos iki 18 metų privalės mokėti ten tokią ir tokią sumą, įdėję pinigų sumą. Kad mūsų teisininkai skeptiškai vertina, nes Europos Sąjungos tokie dalykai negalėtų būti. Tai mes manau, kad galėtume racionaliai, o čia kas ir yra siūlyme šitam, išskaičiuoti. Tikrai patirtas lėšas, nes šitas dalykas jau atsirastų teisme. Nes tai supraskit, kad jūs visi sutinkat su šituo. Mokyklos, treneriai, čia viskas mes dėl šito darom. Bet yra antra pusė, sakykime, tie, kas išveža, ir tėvai. Ir kas juos konsultuoja. Ir jeigu tu atsirandi teisme, tai yra argumentai. Ir tu turi argumentus, nes tu turi pagrįsti. Turim precedentinį atvejį, dėl ko aš kaip skatau, matau, kad visi sutinkat, kad ir Klaipėdos vienas auklėtinis išvykimas, gavo kompensaciją, atėjo į savivaldos speclėšas ir viso gero. Dabar federacinės, anksčiau gal skeptiškai federacija žiūrėjo. Mūsų tikslas, jeigu mes nieko atiduodam tas lėšas, kokios atėjo tiesiogiai pagal paskirtį, viską atiduodam. Tai čia dabar sakau, galim daug dėlioti, mes bandom dėliotis pagal teisinę praktiką, kad kuo mažiau rizikų mums būtų, nes tikrai nenorim po teismus vaikščioti ir čia aiškintis ir dėliotis, bet norim apginti tą vidinį produktą, kur prisideda tie patys treneriai, mokyklos ir dabar klubus skatina prisidėti. Tai visi tada gautų tą savo dalį. Jeigu jau kažkas atsitiktų, kad tokį gerą produktą išauginom ir paleidom, tai visi būtų patenkinti. Ir yra kažkokia tai suma, kur aš kai sakau, tas žmogus, kuris išvežinėja, kuris jisai gali ją sumokėti. Manau, jeigu mes šitą priimtume, jie šitos sumos, jie irgi nenori rizikuoti, nes nežino, kokią prekį jie parduoti. Tai žodžiu, mums turbūt belieka balsuoti dėl šito projekto, nes manau, kad prieš traut čia galbūt galėtų agento stovi, bet kaip minėjo Mindaugas, jie nėra specializuota organizacija, tai balsų prieš negirdžiu. Bet nepaisant to, siūlo balsuot, kas už pateiktą projektą. Tai turbūt leisit, kas prieš, dar paklausiu, kad nevargint komisijos, nes iš tikrųjų nematau prieš. Prašau, Remigijus. Prisidėti, vat dėl agentų. Mes turime problemų, sakykime, Elkalė, ir jie turi problemų ir su vaikai, ir su visko. Aš žinau, reikia vieną kartą suprasti, kas tas yra mūsų agentas Lietuvoje, kiek jų yra. Aš manau, sakau, Elkalė turim bėdų,
ir ten su ką daro, nesuprasi, kas iš ko. Tai ar jie jis gali sukurti asociaciją, mes gal teisininkų paprašyti, reikia mums sugalvoti tą mechanizmą, kiek jų yra. Ar baziukas yra toksai, ar jis nėra toksai. Aš tik girdžiu, kažkoks baziukas yra išveža į Europą ar į pasaulį žaidėjų. Tai suprantate, kas jie tokie? Ar jie yra 5-6 struktūrizuoti toje asociacija, kuriai tu eitų gal į šitą mūsų bendruomenę. A dabar lyg tai, jie čia žvejoja, truslinam vandenį, meškerioja ir mes nežinom, kas jie tokie. Nu, aš nežinau, jūs palaikot, dar ne mane, sakau, jie net nežino. Dabar, kaip reiškia, sudaro sutartis. Ir mes bandysim alkalę dieną išdirbti sutartį kažkokį, galės ten klubai jie dar interpretuoti kažką, bet principė, kai jau ten kažkas pinigėlių kažko nesumoka, tada jau pas mus kreipiasi, jūs padėkite, išgelbėkite mus. Pasirodo, kad tokio klubo nėra, su kuria jie sudaro sutartis. Nu, aš nenoriu čia toli vestis, bet kas suprantat, pasirodo, nesu to sudaręs, agentas kažkoks tai su kažkokiu klubu kitu sudaro. Nu, o paskui sako, nu jūs mus išgelbėkit, mums tiek pinigų. Mes sakom, turim licencijas, kas turi klubo licencijas, mes galim su tais pakalbėti, padėti. Tai va, agentai, apie agentus ką turiu, tai aš prašyčiau, Mindaugai, tą klausimą kažkaip vieną kartą, mes visi suinteresuoti. Ir čia visi sėdintys, kurie su klubais dirba ir su vaikais dirba, kas tie agentai yra ir su kuriais kalbėti ir teisiškai ir kaip juos į vietą pasodinti, kad jie vaikų, kai tėvų tai neapgaudinėtų teisingai. Klubų, vaikų, tėvų ir visų kitų. Tai ačiū Remigijui, ar Mindaugas norėtų komentuoti. Čia buvom vieną surinkę veikiančius Lietuvoje teisinius agentus, turinčius licenciją ir turėjom diskusiją apskrito stalo. Ir aš manau, kad ją reikėtų dar kartą atnaujinti, nes nebuvo dviejų vedančiųjų mūsų agentų, tada negalėjo. Ir įtraukti galbūt į tą, čia gal irgi pareigoti meistriškumo komisiją, surinkti lygų atstovus, veikiančius agentus, nes pirmiausia, tai norėtųsi, kad atsirastų asociacija, kaip visose valstybėse yra žaidėjų asociacija ir agentų asociacija. Tai mums lengviau kalbėti ir bendrauti, nes mes ginam kaip ir jų interesus. Pavyzdžiui, dabar, jeigu norėtumėt agentaut Vokietijoje ar Prancūzijoje, jokių šansų, jūs galit nueiti į internetinį puslapį ir pamatysit, kas iš Lietuvos gali Vokietijoje dirbti, gali Prancūzijoje ir pamatysit, ant kiek yra tas susiaurėjęs ratas, nes licencijas išduoda federacija. Jie susireglamentavę visą tvarką. Tai mums irgi šitą trūkstamą grandį reikia susidėlioti ir galbūt siūlymas kitai konferencijai išsigryninti, nes čia mes dabar kalbam už agentus, nes iš jų panosės išeinami, nu, tas lietuvis, iš Lietuvos išvažiuoja vaikai ir dar kas juokingiausia, pas mus yra prevencinė priemonė, kas ir mūsų treneriai, ir Šarūnas turbūt tą patvirtins, kad mes identifikuojam taip, tegul parodo agentas licenciją tėvui, mokyklos direktoriui, jeigu jis jos neturi, durys uždarytos. Ir čia jau šitas tikrai veikia, nes yra kas dar neturi licencijos, kai girdėjau, rudenį žadėjo išsilaikyti licenciją. O kaip tie žmonės skaitosi, žmonės, reiškia, paimki Butkevičius. Jis sako, atstovauju aš kažkokiai italų kompaniją. Tai kaip tai, va, jis turėtų kaip darbuotojas būti, ar kaip, jisai, reiškia, nu, jis licencijas gali neturėti, bet jis gali būti darbuotojas kompanijos, ar kaip? Tai jeigu mes reglamentuotume, kad be FIBOS leidimo agento, jis nėra agentas, tai mes sakytume, jisai yra neoficialus agentas, nes nu, logiškai jis tegul parodo tą dokumentą. Ten yra labai daug kvalifikacinių dalykų, ką reikia padaryti, kad išlaikytum etikos kodeksai, moraliniai ir taip toliau. Ir tada tu tik galėtum dirbti. O dabar tu esi atstovas, nu, parodykit tuos dokumentus, kad tu įdarbintas, kad tu moki mokesčius ir taip toliau. Pas mus yra visų pasaulinių agentūrų, kabutėse visi atstovai, nes niekas jų nematė nei tų centrinių būstinių, nei kitų dalykų. Tai čia, kaip aš sakau, jie turėtų tą vidinę tvarką ir kaip šnekėjom su kitais agentais, jie nori tos tvarkos, nes jis sako, mes iš vis žaidžiam ne pagal jokias taisyklės. Ir dabar jaučiame, nesakysim, kokių garsių agentų, kaip čia sakyti, suaktyvavimą, nes visur užsidarė duris, kaip pas mus vietiniais net ar maršrutiniais autobusais garsus agentai vyksta į tokius miestelius kaip Biržai, Pasvalį ir taip toliau, kur tik tai yra geras vaikas, jau jį žiūri. O mes patys esame indikatoriai, jau 14 kartą pasklidom sąrašus,
sekančią dieną Facebook'e atsiranda agentai, kurie prisistato atstovais tokių garsių, išvežia tokius žmonės, nori pasirūpinti jų gerbūviu ir suteikti sąlygas tobulėti ne Lietuvoje, nes Lietuvoje tai dabar irgi daroma prevencinė priemonė ir manau rudenį stipriai suvešės. Tai yra ir su Žalgiriu, ir su Rytu bandysim daryti tokią sistemą žaidėjai, kurie Lietuvoje išugdyti ir pasiekia karjerą. Tai tokia antra reklama, nu, mes turim kalbėti, viešintis, kad yra žaidėjų, kurie per Lietuvos sistemą niekur neišvažiavę tapo rinktiniais žaidėjais ir jie patenkinti. Tai pradedant Pauliu Jankūnu, Mantu Kalniečiu, dabar Lukas Lekavičius ir tikimės, kad tų žaidėjų sąrašas, mūsų tikslas, kad kuo jų daugiau atsirastų ir jų lūpomis tas eitų kalbėtų, kad mes ir norim Rytui, Žalgiriui, Neptūnui, visiems kitiems padaryti, kad jie sistemą susikurtų. Nes paprasčiausiai Latvijai dabar nesusišneka su pusė savo žaidėjų, kadangi nieko neturi, jie nuo 14 metų 15 jau išvyksta iš Latvijos. Taip lengvesnių kelių gal per užsienio klubus jie patenka, bet į nacionalinę rinktinę jos labai sunku prikalti. Bet mes turim tą reikalą sutvarkyti. Bet gerbėjai, gal čia labai platus klausimas. Aš bijau, kad mes įsivensime į ilgą diskusiją. Realiai nuspręsti negalim šiandien, turbūt šiandien. Reikia savo surašom užduotį, ar gali į konferencijos, ar iki rugsėjo mėnesio, kad susitvarkyti. Mes turime problemų įvykį. Tai kas tai jūs visi mes kartu turime problemų. Suprantu, kad ta diskusija įdomi visi ir dėl to čia nesistengiu juos nutraukti. Bet mes dar nebaigėm balsavimą. Buvo balsuojama už, aš manau, kad už nesumažėjo po šitų kelių replikų, tai už buvo balsuota, yra kas prieš ir susilaikė, kas prieš šitą pateiktą projektą. Nėra nei už, nei prieš, nei susilaikysiu. Taip, tai klausimas priimtas. Ir, o dėl prieškų be agentų ir klaus, turbūt, iš tavo bus perspektyva čia. Mes turbūt šiandien nepajėgus įspręsti. Tai mes artėjom prie pabaigos, tai dar siūlyčiau porą minučių kantrybę. 16 klausimas dėl komandų automatinio perėjimo tarp krepšinių lygų tvarkos patvirtinimo. Šarūnas Sakalauskas. Ačiū, kad taip greitai apsisprendė dėl keturių klausimų. Tai penktas, man atrodo, irgi nesukels sunkumų. Apsispręsim greitai vėlgi. Šiame jums siūlomame projekte yra numatyta, kaip iškrenta komandos iš moterų ir vyrų lygų, ar yra peržaidimai nėra, automatiškai paskutiniai vietos žemėsi komanda krenta, pirmą vietos žemėsi komanda pereina, taip pat dublerių komandos, jeigu dublerių komanda užima, sakykime, nacionalinio krepšinio lygo pirmą vietą, ar jinai pereina į Lietuvos krepšinio lygą, tas pats Akvilėje, ir Lietuvos moterų krepšinio lyga nepereina, tada užima antrą vietą. Su lygom yra šitas įstatymo projektas suderintas, lygas tenkina, lygo atstovai yra čia ir nesileisdamas į didesnius aiškinimus, norėčiau pakviesti balsuoti jūsų šio. Tai yra klausimų? Yra klausimų? Ne, tai ar yra klausimų? Šio. O dabar noriu paklausti? Tai ne, tai aš kiek suprantu. O, dar pakartok klausimą tiesiog, kas buvo aukščiau. Niekada Žemesnės lygos komanda niekada neatėjo ir reikėjo labai daug pastangų padėti, kad iš tokio mėgėjiško, savo malonumą leidžiančio būdelio padaryti nors minimaliai profesionalų. Ir tą darydavom, sakykime, mes moterų krepšinio lygos pastangomis didžiausiomis. Manyčiau, kad tai yra gilesnė problema, tai nėra, kad nenori, yra finansai. Jeigu matom vyrų krepšinį iš regioninės į nacionalinę labai nori, iš nacionalinės LKL labai nori ir tiesiog problemos nėra, tai moterų krepšinį, kuris turi didesnių problemų šiai dienai. Tai yra ir treneriai, ir sporto mokyklos, ir komandų skaičius, bet kaip jau minėjom šioje konferencijoje, ne vienas kalbėjusis, kad gerėtų. Poslinkiai yra ir vakar dienos Akvilės moterų finalas tikrai vyko Alytui, nuostabioj salėj, žiūrovų nemažai, alytiškai džiaugiasi, turi ir jaunų žaidėjų, savų žaidėjų. Tai bendrom jėgom manyčiau, kad šitą kryptim galėtume eiti. Tikrai vieną dieną pasieksim šiandien. Tai,
gera idėja jūsų, aš pritariu, bet tai surišta daugiau su žaidėjų trūkumo ir finansų trūkumo. Taip, tai atsiprašau, mes tuo pačiu klausimu diskutavom. Ar turi klausimų pranešėjų? Tai vadau, kad jau nuovargis jaučiasi, tai siūlo tada balsuot. Kas už pateiktą projektą? Vėlgi, bandau palengvinti, kas prieš? Kas prieš susilaikė? Nėra, tai skaitykim, kad bendrų sutarimų klausimas patvirtintas. Ačiū, Šarūnai. Ir paskutinis darbotvarkės klausimas, tai yra dėl LKM stojimojo ir nario mokesčio tvirtinimo. Klausimą pristato Mindaugas Špokas. Tai gal trumpai visi irgi turit projektą. Tikslas yra per vykdomąjį komitetą, kas praėjo, tai siūlymas yra LKF nariams naujiems siūlomas 500 eurų stojimo mokestis, nes ir dabar turim paradoksalią situaciją, turime kiek 126, o užsiregistravusių, dalyvaujančių čia konferencijoje turim 64. Tai vadinasi, tas išpūstas skaičius, vėl tikslai norisi, kad susidėliotų, kad nebūtų atėjimas, tai būtų ženkli suma. Ir vėl žiūrėti, kas ateina, kaip ir šnekėjom, įstatose pakeitimų yra, kad žiūrėsim, kokie tikslą turi atėjimas į federaciją, ką jie gali pagelbėti federaciją ir kokie jų tikslai. Toliau antras dalykas yra nariai, kurie valdo daugiau nei vieną minėtų lygų klubą, mokam nario mokestį tik už vieną krepšinio klubą, kuriam nustatytas didžiausias nario mokestis, irgi kad nebūtų dvigubinimų. Nario mokestis mokamas LKF atsiskaitomąją sąskaitą vieną kartą per metus iki einamųjų metų rūpiučio pirmos dienos. Norim pabrėžti, kad iki rūpiučio pirmos dienos bus dabar 100% vykdoma, nes dabar labai daug nuolaidžiavom keliuose net vykdomuose posėdžiuose vis pratesdome, nes daug priežasčių. Dabar tikrai bus braukiama ir žmogus gali matyti pasekmes, jeigu jis norės iš naujo įstoti, kokia yra procedūra ir kiek tai kainuoja. Mes norim apriboti, kad tų dalykų tokių nebūtų, kad dabar mums nėra tikslas turėti skaičių, mums reikia, kad turėtume naudingą bendruomenės narį, kuris aktyviai dalyvauja. Toliau, stojimo mokesčio mokėjimas net leidžia LKF narių nuo pareigos namaisiais metais mokėti nario mokestį. Tai va čia nario mokesčiai patvirtinti turbūt irgi tos pačios sumos praktiškai išlikę. Suapvalintos, kad irgi čia kaip turėjom lytus. Nu, tai stengiatės. Čia siūlymas. Nu, vykdomajam buvo didelis diskusijos, prafiltravus visų pasiūlymus, čia pateikiama tą skaitinį konferenciją balsavimą. Tai jeigu turit kažkokių... Gerbimieji, aš matau. Kadangi man lėvi pasiūlys, sakė, teisėjo asociacija labai tik būtent 1160. Tai bet mes priversi tada būsim paprašyti iš lygų prisidėti prie šitos kompensacijos. Jeigu norit, prašau, padėsim federaciją bendrom jėgom. Gerbimieji, yra praktiškai trys pakeitimai siūlomi. Tai dabar tik klausiu jūsų, ar galim balsuoti už visą paketą tų pasiūlymų, ar kiekvienas kitaip? Už visą paketą, taip? Tai kartoju, į paketą įeina stojamasis mokestis 500 eurų, nario mokestis mokamas iki einamųjų metų rugpjūčio pirmos dienos, vietoj rugsėjo pirmos, ir išaiškinimas dėl nario mokesčio dydžio, tai čia nežinau, kad tas reikšti, bet iš principo suprantat, pagrindiniai du aspektai tada, 500 eurų ir iki rugpjūčio pirmos. Kas už tai? Moterų klubom galėtumėt sumažinti. Ne. Jūsų balsuokit.
Ir aš manau, kad balsavimas turbūt įvykęs, jau gal tada suprantu jūsų derimą, bet kągi balsavimas įvykęs. Taigi aš sakau, jūs galite sustoti ir pasakyti garsiai, kad kaip dėmesį, aš nespėjau priimti, atsiprašau, bet aš manau, kad jūs sėkti konferencijos turbūt nebūtų priėmusi. Gerai, tai prieš ir susilaikiusių nemačiau, turbūt susilaikėte bent būtų lygą. Gerai, bet klausimas tada išspręstas. Ir paskutinis klausimas, aš apsirinkau sakydamas, kad tas buvo 17 paskutinis, tai apie kitų klausimų. Mindaugas Špokas pristatys kaip šio namų krymo eigą ir einamą situaciją. Aš gal trumpai, saugodamas visų laiką, buvo čia tokia iniciatyva vykdomajam komitete ir pasiūlymas buvo perteikti į konferenciją, kad irgi galbūt daug visi esat bendruomenės nariai ir gal klausimų. Turėsite tai apie eigą, kokioj mes stadijoje esame ir kas tie krepšinio namai ir kokia ten ta, bent jau prieš metus duota vizija, kokioj mes stadijoje. Tai šiai dienai yra projektas, viena iš garsiausių, manome, geriausių architektų Natkevičiaus sukurtas projektas krepšinio namų prie Nemuno salos, matote Nemuno krantą, kaip vizualizacija atrodo. Ir šiai dienai šitą sklypą, kaip čia pasakyti, patikėjimo, ar čia nežinau, teisinius juridinius dalykus turėtų perduoti miestas. Ir kada mes turėsime statinį, tai yra ar fundamentą iš miesto, tada mes jau galėsim daugiau dėliotis, prisidėti prie šito projekto. Šiai dienai nei vieno lito ar euro nesame išleidę, daugiausiai tai yra savanoriškų pagrindų. Netgi ir architektai dalyvavo šitoj grupėje, yra sudaryta vykdomojo komiteto patvirtinta darbo grupė, kuri rūpinasi šitais dalykais ir turime tikrai visokių visuomenės atstovų, ir kurie, sakykime, tikrai padėjo sudėlioti tokį projektą. Kas ten vėl, kaip aš sakau, viduje būtų, tai pirmiausia, mūsų tikslas gal vienas iš krepšinio, Lietuvos krepšinio istorijos, apie pačią istoriją priminti ir puoselėti skirtą švietimo iniciatyvą, tai yra vaikam. Toliau užsienio turistam pristatyti kaip traukos centrą, kuo mes tokie išskirtiniai ir pamatyti tos visus trofėjus. Galimybę naudoti naujų technologijų pagalbą krepšinius sudominti jaunąją kartą. Toliau krepšinio namai susidės iš kelių komponentų, tai yra krepšinio muziejus, konferencijos salės, venyrų parduotuvės, jau gyvos, sakykime, kur ateit galės ir nusipirkti krepšinio kabinės, lauko terasa. Lauko terasoje ir toliau tęsia šlovėjas alėja skirta Lietuvos krepšinio nusipelnėsiam asmenim. Ir administracinėm patalpomis, kur įsikurti federaciją, dargi čia nepaminėta ir pats sandėlys bus irgi viduje, tai mes tikrai susidėliosim. O jeigu dar paminėt, kad praktiškai 30 parkingo vietų turėsim miesto centre, tai yra išskirtinis dalykas. Bus 4 erdvės, tokia koncepcija, bet čia viskas dar gali keistis, kadangi neturim vieno didelio partnerio, kuris ateitų su technologijom, nes irgi šnekame su pačiu Naiku, su NBA. Jeigu iš jų ateitų kažkas, tai aš manau, kad būtų daug kas dar kitaip ir kitokių lygmenių. Mintis yra tokia, turėtume praktiškai modernę kino salę, kurios 3D projekcijų ir, sakykime, pagalba būtų pristatomas 20 minučių kelionė nuo pasaulio krepšinio atsiraidimo iki Lietuvos krepšinio istorijos pradžios. Daugelis matysite to filmuko pradžią šiandien vakare. Tai yra įstokiai tikrai įspūdingi dalykai ir pateikiami vaikam, kad biškai įdomesnė kampų pamatytume. Ten bus daug tokių kuriozinių dalykų, kur netgi kėdėse bus ir efektai įdėti ir tokių kitokių dalykų, kad nebūtų vien tik tai monotoniškas žiūrėjimas. Toliau visa kita erdvė būtų unikali tuo, kad netgi konferencijas mes galėtume daryti būtent toj salėje, nes daugelis kėdžių prisistatomos būtų, 60 būtų stabilios, įintegruotos. O visos kitos galėtų būti reikiamo atveju iki 200 konferencijų salę su galimybė žiūrėti, kaip ir trenerio Garasto filmą šiai dienai turėjom namuotis Akropolio kiną. Aš manau, ateityje šitokie renginiai vyktų krepšinio namuose. Toliau visa erdvė būtų teminėm ekspozicijom lygiai taip pat aplinko. Antra erdvė būtų ekspozicijų ir trofėjų salė, kadangi kai tu matai filme, kas ten buvo iškovota,
turime įspūdingų turbūt trofėjų, bet kurios pačiupinėt galime yra 4. Ir manau, kad ten su replikos pagalba būtum galima daryti ir nuotraukas, ir jos pačiupinėti ir pakilnoti, plus matyti, kaip jie originalai atrodo vienoje vietoje, nes irgi dabar turime keblumų ir matysite prieš renginį, bandom suvežti tos trofėjus į vieną vietą, tai skolinomės iš visų kitų, nes vienoje vietoje jų tikrai nėra šiai dienai. Ir pateikiamas per, vėl galėsim nusifotkinti, pasidėlioti duplikatą, čia jau vėl fantazijos vaisius, ką mūsų IT technologijos dėliojasi, nes šiai dienai turim ir animatorius lietuvius, kurie šį čia dirba ir dėliojasi, tai tikrai yra įspūdingi dalykai. Trečia erdvė interaktyvios programos, tai 3D virtualių pojūčių galimybėmis galima bus pažiūrėti į krepšinį, kaip jisai kūrėsi, nes ten yra mintis užsifilmuoti būtent krepšinio pradžią, kaip atrodė, atgaivinti, kad 360 kampų galėtum pažiūrėti visą veiksmą, kaip vyko Europos krepšinio čempionatas, būtent Lietuvoje 39-ais. Toliau pati Naismito sukūrimo ir kaip krepšinis atsirado perdėlioti, ten yra daug tokių dalykų, kur sakau, gal užsiplėsim tada, kai jau turėsim detales. Bet šiemet irgi turbūt bus unikalus dalykas, užsifilmuosim prie vyrų rinktinės, kaip žaidėjo fone tu atrodai aikštelėje, kaip tu kaip žiūrovas atrodai arenoje, tą atmosferą, kaip tu atrodai išmetant teisėjo kamuolį. Tai šitus dalykus bandysim užsifilmuoti, kad tu galėsi temas tik tai keisti, čia daugiau aišku vaikam, kad tu pajustum tą visą atmosferą, galėtum darytis ir dėliotis. Kas tai yra tas krepšinis, kuo jisai kitoks, ir ypač mes eisim per nacionalinį patriotiškumą ir kuo jisai yra mums svarbus. Toliau daug atraktyvių žaidimų bus, būtent čia skirta ir vaikams, tai yra loginiai, atspėjimas, reakcija, pasilyginti savo greitį, galbūt su, pavyzdžiui, Luku Lekavičiu, kur tu irgi gali biškai prasibėgti 15 metrų, arba į aukštį tolį sušokti, ir mes visus duomenys turim būtent vyrų rinktinės, tai tavo biškai aktualiau, ant kiek tu atsilieki ir ko tau dar trūksta. Toliau visa virtuali ketvirta žaidimų erdvė, tai yra vėlgi su kuo sutarsime, jeigu NBA bus mūsų partneris, tai turbūt PSP 4 ir visi kiti dalykai, kad vaikai pačiupinėtų, susidėliotų, o mes bandysim integruoti būtent krepšinio literatūros biblioteką, kur irgi norim surinkti visą literatūrą vienoje vietoje, kad ne vien tik tai būtų žaidimai, būtų edukacinė programa, galima būtų pasimatuoti ūgį, svorį, plaštakų dydį ir vėl čia NBA priklauso, nes įspūdingų gabaritų ar mažų gabaritų žmonės būtent žaidžia ten. Tai vaikam pajusti, kad nebūtinai tau reikia būti labai labai dideliam ir pajusti tą dydį. Galima būti ir daug mažesniam, kur yra istorinių dalykų, kur tu gali padėlioti, bet vėl įvaizdžio naudojimas mums lengviau būtų per juos susidėlioti. Džiaugiamės, kad junior NBA mes turim antrus metus. Ir manau, tai yra mums įrankis greičiau prieiti iki tiesioginių viršininkų, tam mes dabar ir darom. Ir mintis tokia, kad per šitus pojūčius, išėjimas į, sakykime, taip irgi dabar šiai dienai negalim niekur padėlioti, kad vienoje vietoje atėjai nusipirkai vyrų rinktinės marškinėlius, susidėjai pavardę ar numerį, o tuo metu sėdi kavinėje, tau po 15 minučių tą išgraviruotą ar uždėtą aprangą atneša ir paduoda. Tai va čia tokie. O čia vizualizacija, kaip atrodo vidus. Čia yra pati pirma dalis apačia. Čia ta konferencijų salė po dešinį, jeigu matote, ir po kairę, sakykime, krepšinio namų kavinė su terasinė ta dalim. Ir čia visais reikalingais infrastruktūriniais dalykais. Kas įdomu, vidury šito pastato yra ąžuolas. Jisai bus išsaugomas, kaip sakyt, Arvido iniciatyva, kad turėsim tikrai unikalų dalyką, nes čia ir buvo vienas ant to, kad sukasi aplink šitą ašį. Ir antras aukštas, po kairę federacijos administracinės patalpos, tai jos būtų panašaus dydžio, kas yra Kaune, nes tikrai turim optimalų dydį ir aš manau, ten mes pilnai telpom. O po dešinę bus ekspozicijų toliau salės, nes ir erdvės priklausys nuo to, ką turėsim iš technologijų, nes nu, patys suprantat, Microsoft'as. Ar Samsung'as, ar tas pas mūsų Nike'as, kuris yra didžiulis mūsų partneris, aš manau, nuo jų ir pradėsim. Ir ta pati NBA fantazijos vaisius, matėt, kas keliavo ir žiūrėjo, tai netgi NBA parduotuvės savo technologinės sistemas keičia kas 2 metus.
Ir ta virtuali erdvė yra fantastinė, tai mums pritraukus tokį, kas du metus neturėtume papildomų išlaidų atnaujinimui, o mes, jeigu patys įstengtume šiai dienai naujausias technologijas įsigyti, bijau, kad po kokių 10 metų mes tą patį turėtume, tik tai atnaujintume tiek, kiek mes tų lėšų turime. Tai va, tai tokie dalykai ir, sakykime, procesai jau šiai dienai prasidėjo. Kiek žinau, miestas turėjo atlikti konkursus, šiai dienai kaip ir kažkokia tai stadija, tai yra finalinė, kada mes turėsim tą fizinį, juridinį daiktą, kad federacijai perduota, nežinau, kaip čia sakykime, kaip teisiškai kalbasi, kad perduota kažkokiu tai panaudos sutartimą, čia kaip jau jie yra sprendimą, nuo tada prasidės federacijos veiksmai. Kiek padarė? Apie 2000, 1900. Bendras plotas. Didelis. Pasakykit garsiai sumą, mums įdomiau. Ne, tik tai pačias statybos. Maždaug po užkodavą 700. Tai ar dar būtų klausimų dėl Mindaugo pristatymo? Jeigu ne, tada tai buvo paskutinis darbotvarkės klausimas. Aš dėkuoju už konstruktyvų darbą, nepykit už smulkius nesklandumus, tikiuosi, neiškreipė bendrą rezultatą. Ir baigiamajam žodžiu kviečiu prezidentą Arvydą Sabonį. Ačiū, pirmininkai, ačiū sekretoriai, ačiū jums visiems už atliktą darbą ir laukiam vakare K25, o dabar pirmam aukšte restoranas ir pietus. Thank you.